Sveiki Delfi TV žiūrovai, taip pat stebintis mūsų Facebook'e, prasideda antroji Lietuvos lengvos atletikos čempionato diena iš Klaipėdos lengvosios atletikos maniežo. Vilhelmas Bladyka bei Vilties sporto treneris Ramutis Anšlauskis sveikinasi su jumis šiandieną. Sveiki treneri. Labą dieną. Nežinau, kaip čia sveikintis geriau, ar labą rytą, ar labą dieną. Na, bet jau turbūt tikrai diena pusė pirmos ir toliau mes stebėsime, kas kantrus, žiūrėkime antrą dieną varžybų. Čia jau vyksta bent pusantros valandos, kadangi pradėti rungtyniau daugiakovininkai, moterys ir vyrai. Na ir prasideda kitos rungtys, kurios dar liko nuo vakar dienos. Na, treneri, kokie įspūdžiai po vakar pirmosios dienos, galbūt kažkas nustebino, kažkas nuliūdino? Na, man pirmas įspūdis tai, kad nespėjom čia mes visko vakar parodyti ir apžvelgti, nes tikrai vyko daug varžybų ir įdomių varžybų. Ir nežinau, net čia turbūt reiktų skelti mūsų monitorių į keturias dalis kitam kartui, kad pamatyti visas šuolių rungtis, bėgimus visus. Tai tikrai, nu, buvo varžybų, čia mes turbūt pats apžvelgsi tuo jau. Tikrai buvo įdomių akimirkų ir rezultatų gerų buvo. Ir tikiuosi, kad šiandien neką blogesnė diena bus mūsų Lietuvos lengvatlečiams. Na iš ties, vakar 10-ąjį kartą šuolininkas į aukštį, Raivdas Stanys, tapo Lietuvos čempionu. 10-asis kartas, 2,20 m įveikė jis, už nugaros palikdamas Adrijų Glebauską bei Juozą Baikštį, kurie taip pat parodė gerą rezultatą, 2,15 m. Galima sakyti, kad ši rungtis bent jau vakar buvo viena iš tokių geriausių, kurių rezultatai buvo išties neblogi, ar ne? Taip, nuo pat domėjimosi lengva atletika pradžios ir pats dalyvaudavo ten už savo rajoną kažkada. Tai neatsimenu, kad šoktų trys vaikinai 2,15 m, buvo laikai, kada šoko. Bet tikrai ir šuolį su kardimi galėčiau pasakyti irgi, kad 4,63 m šoktų, tai per 30 metų neatsimenu. Vakar taip pat čempionė 4-ąjį kartą bent jau rutulio stūmė, o bendrai ir 10-ąjį kartą sudėjus penkiakovės rezultatus Austraskuitė. Tapo nugalėtoje, rutulį nustūmė 16,30 m. Šis rezultatas bendrai žiūrint Lietuvos mastu turbūt pakankamai elitiškas. Taip, tai lygiai Europos čempionato normatyvo riba, Austrija jau antrą kartą šitą rezultatą viršijo. Na, šiek tiek gal nuvylė Giedrį Kupstytį, kuri bent keletą varžybų rodė tikrai aukštus rezultatus, arti 17, šį kartą 16-10, tai buvo vakar. Nu, kartais būna nevykusi diena ar forma neta. Manau, kad jeigu šita mergina važiuos į Belgradą, tai ten tikėkimės geresnį rezultatą. Na, vakar aišku taip pat buvo ir tas desertas moterų šuolis į aukštį, kur visų dėmesys, aišku, buvo sutelktas į Airinę Palšytę, jį bandė įveikti 2,01 m. Jai pačiai šio rezultato pasiekti nepavyko, po varžybų buvo užsiminusi, kad galbūt koja pakišo ir tai, kad teko ganėtinai ilgai, apie 40 minučių, laukti savojo starto, bet pažadėjo siekti tų aukščiausių rezultatų būtent tame Europos čempionate Belgrade, kuris prasidės, galima sakyti, visai netrukus, sakė, nebijo tenais ir važiuoja su tikslu tapti geriausia. Taip, jau jį buvo geriausia sausio mėnesį. Tikėkimės. Na, dabar jau bėgimai prasideda, čia neprasideda, tęsiasi jau 60 m barjerinis bėgimas. Atranka dabar vyrai šiandien dalyvauja, vakar jaunimas, matėme tik finalinį bėgimą iškart. Na ir kaip sakiau, matysime tuos vaikinus, kurie ir vakar rungtyniavo. Ko gero, Rokas Ickys vakar pagerino Lietuvos rekordą. 18 metų vaikinų. Tai dabar žiūrime protokolus. Taip, šiame bėgime dalyvauja Egidijus Zaniauskas, Klaipėda, taip pat Ernestas Nekraševičius, taip pat iš Klaipėdos antrasis takas, trečiasis Maksim Bolokin Vilnius, Artūras Janauskas. Ketvirtasis takas bei penktasis Domantas Barčys. Na, jis ir kaip tik ir laimė šį bėgimą. Du bėgimai, parengimieji, 6 pateks į finalą, tai nedaug čia liks, kurie, kaip sakoma, bus už borto. Ir finalas šiandien bus vykdomas
už gerų pusantros valandos tarpo, tai 14:10 numatytas yra vyrų finalas. Na, galima skaityti, tas pavardės girdėjome tiek vakar, dalyvaujant paprastame 60 metrų sportininkai taip pat dalyvauja, kai matome ir bėgime su kliūtimis barjerinį bėgimą. Taip, dabar barjerai yra nuleidžiami iki moterų lygio, 8-4 cm moteris įveikia. Nu, žymus skirtumas. Šio vakar minėjau, kad vyrai bėga 6,7 m, o 8-4 cm, na, čia yra tokie 5 pakėlimo lygiai barjero, tai an antro pakeltų lygio moteris bėga, vyrai paskutinį maksimumą bėga. Vaikai bėga mažiausia, tada jauniai 91 ir jaunimas metro lygiai, 99, nu taip galima sakyti. Čia man įstrigė nuo tų laikų, kai dirbau Kūno kultūros institute dėstytojų, ten reikėjo viską žinoti, kad studentai nesukirstų ir, kaip sakant, įaugia į kraują visi tie matavimai, čia nereikia jau kartotis. Na, kol vyksta pasiruošimą į moterų bėgimą, galima turbūt susipažinti ir apskritai su šios dienos programa, taigi matėme ir vyrų bėgimus 60 metrų, taip pat lauks ir moterų bėgimai, taip pat 3000 sportinis ėjimas tiek vyrų, tiek tai yra moterų vyrai eis 5000 metrų, taip pat aišku vyks tuo pat metu ir daugiakovės rungtis, tas pats rutulys, šuolis į tolį, 1000 metrų, bėgimas septinkoviai, trišuolis, rutulio stumimas, jaunimas vyrai. Aišku, transliacijos pabaigoje mūsų lauks ir tie 800 metrų vyrų moterų bėgimai. Taigi bus pakankamai įdomių rungčių ir lauksime tų Lietuvos geriausių sportininkų pasirodymą. Taip, o dabar jeigu keltumės į mes dabar į šuolį tolį sektorių, šiandien tris šuolininkai rungtyniavo ir Marius Vadeikis, kad tai atliko šuolį. Jisai vakar laimėjo šuolį tolį varžybas. Na, neparodė labai aukštą rezultatą, bet to pakako, kad laimėtų 7:31, kiek jis vakar nušoko. Na, pernai 7:50, tai neklystų, buvo toks rezultatas. Taip, visai eilė mūsų geriausių šuolininkų baigė karjeras. Nežinau, Učino kažkaip nesirodo visą sezoną žiemą. Tai Mariui Vadeikiui nebuvo ką veikti turbūt. Na, aišku, Tomas Lotužys yra gana pajėgus, bet vakar nebuvo jo diena. Tai Marius Vadeikis lengvai laimėjo šuolį tolį varžybas. Šiandien bandys tris šuolį. Na, aišku, neramino man žiūrint į šį vaikiną, kad jisai pasirišęs po keliais pleistrus ir nežinau, ar čia profilaktiškai, ar skauda kojas. Na, bet koks, kaip sakant, užviniojimas ar ten teipavimas raumenukų yra, nu, nėra geras ženklas. Man dar įstriko po pirmos dienos, kad jaunimas veržiasi į viršūnės, kaip sakant, į vakarykščiai jauniai, kurios man teko matyti prieš savaitę Šiauliuose, vakar skynė medalius čia. Tai tikrai sveikinamas pavyzdys ir trenerių, ir jų darbų bendraus auklėtiniais, talentingų sportininkų randa. Tai tikrai matėme ir šuoliuose aukštį jaunų šuolininkų pasirodymą ir bėgimuose, ir šuoliuose į tolį ir su kartimi. Taip kad tikrai tokių perėjimų iš jaunių sportų į saugusių skausmingų nesimato ir tikrai nuteikia optimistiškai. Na, vakar vyko moterų 400 metrų bėgimas, ten turėjo vilčių Eva Misiūnaitė pasiekti Europos čempionato normatyvą. Startas buvo išties įspūdingas, bet distancijos pabaigoje atrodo tiesiog pritrūko jėgų, galbūt šiek tiek neapskaičiavo galimybių ir nepasiekė to norimo rezultato. Distancija įveikė per 54-61 ir, na, to rezultato nepakanka norint dalyvauti Europos čempionate. Na, man atrodo, ta 61 šimtoji tai priaugo per 5 metrus.
Nes jie va čia dar iš posūkio, kaip išbėgo, tai buvo 10 sekundžių likę iki to normatyvo. Ten ganėtinai jau sunkus metrai buvo. Evai netgi antroji, kuri bėgo, paskui ją prisivijo. Žinoma, norai šiek tiek viršio galimybės. Na čia plojimus girdime, taip, čia trišalininkas. Čia Darius Aučino, taip. Darius Aučino čia šoks. O, sakiau, kad nėra. Darius. Nemačiau protokolo, vakar šuoliuose į tolį nebuvo. Šiandien Darius šokinėja. Darius Aučina. Vilnietis kelias iš Švenčionių rajono. Kestutis Šapka dabar treniruoja, jau seniai treniruoja šį sportininką. Draugus išvysime, kokį rezultatą pasiekė lengvaatletis. Nebuvo Darius nei federacijos taurėje, 15-24. Galim pasižymėti šitą rezultatą. Na, manau, kad tarp dviejų čia sportininkų vyks pagrindinė kova. Marius Vadeikis ir Darius Aučina. Na, Paulius Varaskui pernai 15-21 pakako tapti čempionu. Paulius sėdi, matau, ant suoliuko, ruošiasi. Paulius kilęs iš Plungės, berods, ar iš Skuodo. Skuodo, atrodo, Paulius. Vilniuje dabar mokosi, tai, kaip sakant, sąlygos yra geresnės, neturi mūsų rajonai maniežų. Gal ateis kada nors laikas, kai turės ir Majijampolį, ir Šakiai, kurie tikrai ruošia. Vakar po varžybų teko kalbėti su Algirdu Ulinsku, tai jisai džiaugiasi savo aukliniais medaliu, saugusių varžybose. Turiu galvoje Andrikaitytę. Na, vakar taip pat vyko ir vyrų bėgimas, 60 metrų sprintas, rezultatai įdomus, kadangi prireikė net skaičiuoti tūkstantąsias. Rytis Sakalauskas laimėjo. Čia jam signalas. 6 sekundės 84 šimtosios, vos viena šimtai atsiliko Ugnius Savickas nuo jo, taigi konkurencija išties buvo didelė ir ten besibaigiant distancijai Sakalauskui pavyko išplėšti pergalę. Na, turbūt vien kūno gabaritais jisai ten laimėjo, kadangi Ugnius mažiukas yra. Arytis bent 20 cm didesnis. Tai visada žiūri nuo pečių, nuo peties vieno, jeigu pasukė kūną. Tai Ugnius, nu čia ženklas ryčių, jau reikia pats kaltas pradėti treniruotis kartu su šiais vaikinais, tai dabar tempia paskui save. O čia jau pristatomas ir 60 metrų moterų barjerinis bėgimas, pirmasis iš dviejų, taigi pirmoji takubė Aksruta Okulič Zarinaitė. Vilnius, antrasis takas Aistė Daugelaitė Klaipėda, trečiasis Erika Kruminaitė Klaipėda, ketvirtas takas Rasa Mažykaitė Šiauliai, bei penktuoju taku bėgs Kamilė Gargasaitė iš Telšių. Na, turbūt favoritę čia turėtume skaityti Erika Kruminaitė. Taip. Pernai vakar jinai tapo ir jaunučių... Jaunimo. Jaunimo nugalėtoja. 400 metrų bėgime, taip, Erika bėgo. Na, universali sportininkai, reiškia, jį ruošiasi barjerus bėgti ilgą nuotolį vasarą, 400 metrų. O ten pirmojo takeliu bėga Kazirnaitė, tai čia ne ta, kur bėgo 400, čia sesutė, kiek aš žinau, yra dvi. Vilnietės tą pačią pavardę. Čia dabar atrankos bėgimai bus du, tai... Manau, pirmos 2-3 tikrai pretenduos į finalą. Netrukus gal duos teisėjas startą. Net įdomu pasižiūrėti, kaip bėga Ruminaitė. Barjerinį bėgimą. Na, savas maniežas, žiūrėsime, kaip pasitarnaus dabar jai. Na, manau, kad čia nesportininkų dabar kaltė buvo, kad nebuvo šūvio. Kažkas turbūt su starto technika. Bus parodyta žalia kortelė dabar viso. Vykim pagal taisyklės. Nes ne jos taip, Vidas Datenis. Patyręs. Nežinau, aš sportuot pradėjau 76 metais, tai šitas žmogus jau šaudė per varžybas. Kiek tokie
neduoti startai gali išbalansuoti atletą, kuris jau visiškai yra susikoncentravęs ir staiga... Šiais laikais, kada negalima falstartų, tai šiek tiek nervuoja. Nu. Bet kada parodo tą žalę, tai čia teisėjų, kaip sakant, technikos kaltė, tai tada sportininkam šiek tiek nukrenta ta įtampa. Jeigu būtų parodė geltoną, ten kažkam tai... Nu, būna, kad dar geltoną duoda iš sukrutėjimą, gal dar kažką. Kaip matėme per taurę, pasitaisė merginą numerį, tai irgi buvo spėjimas duotas. Nereikėtų tokių dalykų daryti po komandos jau pirmosios tos. Kriminai tai pirmauja. Na čia ir mažai kaitai bėga rasa, ne? Ketvirtoji tai keliu, kurią vakar išskyriau šuolius į tolį, sakiau, kad beis barjerus, kad tai dėlė. Ir Erika Kruminai tai laimė. Visai techniškai įveikė mergina barjerus. Dabar matysime kitą bėgimą, ten be jokios abejonės bėgs Greta Plečkaitytė. Tai jau manau, kad šita mergina čia bus favoritai šio bėgimo. Dvi kaunietės matau, ruošiasi šiam bėgimui. Nijolis Abaliauskinis auklėti negint čia punyti. Buvo antra jaunių čempionate. Na, kur moteris pamažu ruošiasi antrajam bėgimui, ką tik pasiekė ir vyrų barjerinis bėgimas 60 metrų rezultatai ir aišku jau tie finalininkai, kurie varžysis vėliau, taigi geriausią rezultatą lygiai 8 sekundės parodė Martynas Varašinskas, Kaunas Klaipėda, už nugaros palikdamas Roką Icki, 8 sekundės 16 šimtųjų. Trečių rezultatų į finalą pateko Domantas Barcys. Kaunas 8.37. Na, finale tai padalyvaus ir klaipėdietis Artūras Janauskas, 8.48, Maksimas Bolotinas iš Vilniaus, 8.65 šimtosios, bei Ernestas Nekraševičius, 7.8.71 šimtoji. Na, kaip matome, aš ir sakiau, kad Rokas Ickys tikrai dalyvaus vyrų bėgime, vakar pagerino savo amžiaus Lietuvos rekordą, aišku, bėgo metrinius barjerus, tai galima palyginti, kiek vakar Roko buvo rezultatas. Tik tai dabar neatsimenu, bet žinau, kad Šilkausko jisai pamušė rekordą 7.97, man tas buvo bėgęs prieš kokią 15 metų. Ickys vakar pasiekė 7.93. Taip, tai čia tikrai puikus rezultatas, metrų barjerus bėgant. Na, kaip matome, šiandien jau 1.6 m jisai žymiai lėčiau. Reikia šiek tiek aukščiau kilti per barjerą. Na, visai nesigirdamas galiu pasakyti, kad Algirdas Stuknys 16 metų būdamas 91 barjerą bėgo 7.85. Tai tikrai labai geras čia aukštas rezultatas, aukšto lygio rezultatas. Bet kada kyla barjeras, iš karto jau technika keičiasi, reikia ūgio gero. Na, čia iš šitų vaikinų, kurios paminėjai, tai Varašinskas ir Janauskas yra puikiai sudėti barjeram, aukšto ūgiai bėgikai. Ir be abejo, Varašinskas pastarųjų metu yra lyderis ir taurę laimėjo prieš 3 savaitės Vilniuje. Nukovęs ten Latvijų vieną pajėgų bėgiką, turi 8 sekundės lygiai asmeninį rekordą, netgi geriau, bet tada turėjo. Tai manau, kad šiandien irgi bus lyderis. Nu, žiūrėsime, kaip Roko Ickiui seksis. Tai vakar tikrai puikiai bėgo metro dydžio barjerus, šiandien bėgs vyriškas. Čia ir toliau mums rodomas trišolis. Antras bandymas dabar vyksta. Na, aš jau minėjau, čia lyderius du. Manau, kad dar Paulius Svarauskas įsiterpt gali tarp šių dviejų minėtų. Marius Vadeikio ir Darius Aučinos. Visų labo 3 startuos šiame bėgime, bet visos, kaip aš sakau, geros. Kadangi čia bėga Gintarį Griciūtį, taip, antruoju tą keliu. Ji laimėjo jaunių čempionatą. Kitoj pusėj Gretos bėga Čepaunytė, ji buvo antra jauniuose ir pati Greta, kuri daro rekordus. Pastaraisiais metais jaunučių, jaunių. Pasaulio jaunių čempionatų dalyviai.
Gavome ir pirmojo bėgimo rezultatus, juos apžvelgsime po šio. Na, iškart matome, startas pavykęs labiausiai patyrusiai. Gintarė Griciūtė antraja ir čia Paunytė trečiaja. Na, čia, kaip sakant, trys bėgo. Bet visų 100% galiu garantuoti, kad jos bėgs ir finale. Na, ir jaunimo pirmenybėse, be abejo, tos jaunys abidvi pretenduos į medalius. Na, pirmajame bėgime Kruminaitė laimėjo jį 8.91, visą galvą aplenkė savo varžovės. Antroji liko Rasa Mažykaitė, 9.20. Trečioji Aistė Daugelaitė, 9.41. Na, lyginant moterų ir jaunių mergaičių bėgimo barjerų aukščius, tai per vieną pakėlimą skiriasi. Tarpas toks pat yra 8,50 m. Na ir manau, kad tų savaitės jaunių prizininkių rezultatai bus kuklesni, kokie 40-100. Nes atsimenu Gintarį Griciūtį Šiauliuose įveikė nuotolį per 9,23. Čepunytė jai pralaimėjo 11-100, tai dabar bus tikrai blogesni rezultatai, kadangi barjeras aukštesnis. Bet manau, kad, kaip sakiau, jaunių pirmenybių įskaitoje šios merginos tikrai pretenduos į medalius. Na, dabar visai ramiai galim stebėti šuolius į... Tiksliau, trišuolio sektoriją. Dar kartą pagirsiu Klaipėdos maniežo darbuotojus ir teisėja, kad dar per 30 metų, kiek tenka dalyvauti ir stebėti varžybas, nemačiau, kad tai būtų šuoliadubė pripildyta pilnai ir išlyginta. Nusprendė nepasidaryti gėdos klaipėdiečiai ir preciziškai viską pasiruošti. Na, kiek tenka dalyvauti ir teisėjauti varžybose, tai tikrai mūsų teisėjai aukštos kategorijos tikrai ir vyksta visokie trenerių seminarai, kursai teisėjams, žino savo darbą. Jeigu tenka stebėti, kas teisėjo prie šuolio aukštį, prie šuolio į tolį, tai tie patys veidai. Matau, dabar šuolininkų brigadai vadovauja du Donatai Senkai, vyresnysis ir jaunesnysis, tėvelis su sūnum, ir treneriai čia dirba tam pačiam manieže. Žino kiekvieną milimetrą. Prie šuolio su kartimis sektoriaus taip pat. Justinas Martinkus. Jisai džiaugiasi vakar ne tik tai gerai pravykti tom varžybom, bet ir savo sportininkų medaliais. Ten pat ir Algirdas Pleskys, kuris, Algimantas Pleskys, kuris rodo dabar rezultatus. Čia šiandien šuolio su kartimis sektoriu užėmė Daugiakovininkai, dar tik tai įsibėgėja čia varžybos. Šeštoji rungtis yra Daugiakovai šuolį su kartimi. Na, čia dar nedideli aukščiai. Šiuo metu ekrane nepapuolė. Tomas Abašinskas iš Jurbarko šoko. Na, ten jie tikrai neturi tokių sąlygų treniruotis. Čia jos Indrė Kubaitytė pradėjo šefuoti neperseniausiai. Na, kaip matau, Tomas Abašinskas tikrai labai perspektyvus daugiakovininkas. Jau atstovavo Lietuvą Baltijos šalių mačia čempionate. Jaunimo rinktinę atstovavo. Na, ir kaip matau, plačiai užsimoja šitas vaikinas. Šiauliuose laimėjo šuolius į tolį ir buvo trečias rutulio stumime. Dabar dalyvauja visoje septinkovėje. Na, dabar antrą vietą užima Tobas Sabašinskas septinkovėje jaunuolių kategorijoje. Pirmas, bent jau kol kas, po penkių rungčių atgaras Benkunskas, 3960 taškų. Antras Sabašinskas su 3654 ir trečiasis jaunuolių kategorijoje Domantas Dobrega, 3415. Taip, čia šitie vaikinai visi dalyvavo Taline prieš gerą mėnesį Baltijos šalių mačia. Pamatė, kaip estai atrodo. Turės motivacijos tobulėti. Tada internetas taip pat rodė, tik tai aišku, estiškai buvo komentuojama. Tai galima buvo stebėti šias varžybas. Ten mūsiškai, galima sakyti, rodė šuolį su kartimi antrą dieną.
visas varžybas, tai mūsiškiai kai baigė, tada estai pradėjo šokinėti. Tai daugiau nieko nesakysiu, kas dėl šuolio su kartimi rezultatų daugiakovėje. Na, bet visgi, kaip ten bebūtų, mūsiškiai ten užėmė prizinės vietas ir Matas Adomonis, ir Edgaras Benkunskas savo grupėje. Pamažu manėžas yra ruošiamas ir 3000 metrų ėjimui, sportiniam ėjimui. Na, įdomi ta sportinė ėjimas, kaip šaka. Na, tokia jo, kuri reikalauja ir ištvermės, ir technikos. Matysime, kiek teisėjų čia teisėjau šiandien tose varžybose. Taip, stebės, kad ar nepažydžia taisyklių, ar jie čia kas 50 metrų pagal taisyklės turi stovėti, dar vyr paskui yra tarp jų. Yra specialiai padedamas toksai stendas, kur yra rašomi nusižengimai. Na, pagrindė du yra nusižengimai, tai kojos neištiesimas atraminėje fazėje ir polėkis. Turi visą laiką vieną koją būti atremtyje, negalima bėgti. Tris įsveimus, jeigu gauna, viskas tada važiuoja namo. Netgi per varžybas yra parodoma raudona kortelė. Vėl matysime trišulį. Dar Saučyna, na, jam čia reikia palaikymo. Suplojo, niekas nereaguoja kol kas. Na, atlikęs gerą šuolį, turbūt sulauks tų aplodismentų. Po šuolio. Dabar tiesiog save drąsina. Na, pasidarė ilgas įsibėgėjimas, gerai, kad nevyksta rutulio varžybos šiuo metu. Tomukas Urbanavičius dabar ten pirmas pradėjo ploti savo varžovui. Na, Tomas jau padarė savo, vakar buvo antras šuoliuose į tolį, 7.18, tai Tomo turbūt asmeninis rekordas. Neraučina. Stebėgėjai iš rutulio. Man yra tekę stebėti SSR rinktinės šuolininkų varžybos Kaune, tai jie įsibėga vos ne nuo tinklo. Na, nepavyko šuolis šis. Užbinė. Na, visų labo tik tai antras bandymas buvo. Pirmas buvo geras. Na, matau geroj formui Edgaras Benkunskas, jis dabar ten atliko šuolį su kartimi. Tai bent pusmetrių daugiau kilo virš kartelės. Jakubaitytė savo vietoj, kartu su Rita Sadzevičiane, kuri padeda kolegiai šioje rungtyje. Keturis kart žiemos čempionė Rita Snarskaitė Sadzevičiane ir šiuo metu specializuojasi šuoliuose su kartimi. Nebedaug tų rungčių ir beliko. Septinkoviai užbaigti kartės rungtį ir lauks 1000 metrų. Na, bet jau vienas šuolis su kartimi trunka bent 3 valandas. Kadangi meistriškumas ne vienodas, čia dalyvauja 9 sportininkai, jaunuoliai ir suaugę, tai kai kurie pradėjo gal nuo 2.60, o yra čia tarp jų, kurie šoka ir 4 ir daugiau. O pagal taisyklės, šuolio su kartimi sektoriuje kartelį daugiakoje keliama kas 10 cm. Gavome 60 metrų moterų finalininkių sąrašo, taigi greičiausia šioje distancijoje buvo Erika Kruminaitė, 8.91 laimėjo atrankinį bėgimą, taip pat į finalus pateko Aistė Daugėlaitė, 9.41, Rasa Mažykaitė 9.20 ir Greta
Klečkaitytė 8.98, Gintarė Gričiūtė 9.19 bei Gabrielė Čeponytė 9.30. Na, tuo tarpu čia duotas startas 3000 metrų sportiniam moterų ėjimui. Na, net nežiūrėdamas į protokolą, galiu pasakyti, kad čia dabar iš karto pradėjai pirmauti dvynukės. Živilė ir Monika. Monika Vaiciukevičiūtės. Na, jau čia visada jau kokį 3 metai šitas mergaitės stebiu. Nuo jaunių amžiaus, nuo jaunučių, tai jos, kaip sakant, pasikeisdamos laimė varžybas. Na, jas galima atskirti tik tai iš plaukų spalvos. Na ir galbūt ir rezultatais, kadangi jos visą galvą pranašesnės už savo varžovės, net keliomis minutėmis turi geresnius rezultatus. Pavyzdžiui, Živilė Vaiciukevičiūtė, toks jos rezultatas yra 12 minučių 50, 1 sekundė 65 šimtosios, o pavyzdžiui, lėčiausia šio bėgimo sportininkė yra Augustė Endriukaitytė. Jos rezultatas yra net 16 minučių 40 sekundžių, taigi tas lygio skirtumas yra akivaizdus ir tai parodo tiesiog nuo pat starto. Bet jau galiu pasakyti, kad jau antra dabar einanti, nežinau, vardu, ar Monika ten, ar Živilė, tai jau gavo įspėjimą. Tu ratukai praeiti ir jau visas pliūčius mačiau parodė jai. Reiškia, kažką pažeidžia. Monika pirmauja, o jos Živilė, sesuo Živilė antra. Na, čia nėra geras ženklas, kadangi jau dabar sportininkai pradės saugotis. Na, aš ne specialistas įjimo, bet tikrai matau, kad ta pirmąja žingsniuojantį šiek tiek gražiau koja ištiesė. Matomai už tai ir gavo Monika įspėjimą. Živilė gavo, taip, šviesia plaukė gavo. Bandau stebėti, nežinau, čia sulėtinta, jeigu parodytų, tai olimpiaduose žingsniuojantis 50 km ir tai skrenda, nėra to kontakto, kad tas sulėtintai parodo. Na, čia trečiai dabar žingsniuoja kaunietė, Aušrinykos Mitskaitė. Na, be abejo, aš kaip kaunietis norėčiau, kad jį išlaikytų šią poziciją. Čia mano kolegos auklėtinį, Valdo Kazlausko. Darbšti mergaitė. Ilgą laiką jos senelis, Romas Kuzminskas, buvo stadiono administratorius mūsų Kauno Daros ir Gerino. Tai matyti, jisai anūkė ir atsivedė į lengvą atletiką. Kalbant apie tą Darios Girėno stadioną, teko girdėti, kad yra vis planuojamas rekonstrukcijos, jį modernizuoti, kokia dabar stacija, ar vis dar yra kalbos, ar galbūt jau... Na, man teko girdėti per, nežinau, Kauno ar Pūko radiją vieną kartą mašinoje bevažiuojant, tai tikrai atstovas, mero atstovas spaudai kalbėjo, kad čia yra ne tik tai ketinimai, bet rimti planai. Projektai, tai ir stadionų tribūnas darys, kadangi dar su Irgerienu yra pasaugos formos tribūnos, nėra tenai anoj tiesioje tribūnų, tai ir ten bus, ir ko gero ta sovietinių laikų relikvija nugriaus, ta tablo didžiulį, ir yra planai rekonstruoti ir sporto galę mūsų senutę, ir kartu manežą statyti. Tai čia jau tikrai džiugina, ir žada pradėti darbus nuo antro pusmečio šių metų, kadangi vyks pasaulio vaikų žaidynės lengvos atletikos, vyksta tokios tarp miestų, tai Kaunas jau daug metų dalyvauja. Ir šiemet kaip tik Kaunas priima pasaulio vaikų žaidynės, tai negali pradėti darbų, kad neapsikiaulyti prieš visą pasaulį. Pravykdysim šias varžybas Liepos pradžioje ir tada prasidės visi darbai. Na, čia žinoma, didelis pliusas, kad futbolo visuomenė tuo užsims, kadangi yra planuojama rinktinės varžybas vykdyti, o pagal FIFA reikalavimus turi būti
tribūnos po stogeliu žiūrovams. Matoma ir lėšų bus skirta tam iš tarptautinės federacijos. Nu, viltis yra, kaip sakant. Ir tai mums jau sunku lyginti su mūsų broliškom respublikom. Vien Talinė yra trys puikaus lygio maniežai. Na ir dabar stebėkime įjimą, tai po šio šuolio, ko gero, vėl kelsimės į bėgimo takelį, tai jau sesutės Vaičiakauskaitės lenks ratu trečioje pozicijoje dabar esančią Aušrinę Kuzminskaitę. Aišku, iššūkis ir teisėjams nepraleisti pro akis, ieškoti tų... Bet žiūriu, ta mergina, kuri gavo įspėjimą, visai drąsiai dabar pirmauja, žingsniuoja. Čia Živilė, taip, Živilė pastaraisiais metais laimi prieš seserį varžybas. Gal ir laiku dramrate gavo įspėjimą, pasitaisė. Lietuviai turi geras, gilias sportinėjimo tradicijas. Taip, jau pradedant nuo 56 metų Melbourne olimpiados, ten Antanas Mikėnas tapo sidabriniu prizininku. Na, kiek teko girdėti pokalbių su tos kartos lengvatlečiais, tai atseit buvo pasakyta būti antram, kadangi laimėjo kitas SSR rinktinės įjikas. Tai mūsiškis atėjo paskui jį, bet ką darys, sakant, įsakymai buvo vykdomi tais laikais. Bet manau tikrai neprastas pasiekimas olimpiadoje būti antram. Tada ir krepšininkai parvežė medalius, bet krepšininkam tai buvo, kaip sakant, irgi viršūnė, nes lošė su Jungtinių Amerikos valstijų rinktinė, neįveikiama tais laikais. Živilė Vaicekevičiūtė šiek tiek jau nutolo nuo SSRs. Taip, pastaraisiais metais laimė. Tik tai neatsimenu plaukų spalvą, ar blondinį laimėdavo, ar juodą plaukį. Na, bent jau sezone geresnį rezultatą turi Živilė. Taip, Živilė. Sakau, Lietuvoje prie jaunių žaidynės prieš du metus ir pernai laimėdavo šitą merginą. Na ir kuo toliau, to matau didinę spartą, Živilį. Liks lygiai kilometras dabar. Kaip tik ir matome šią sportininkę. Nu, neskrenda tikrai, ne, žiūrint iš čia dabar. Nėra polikio fazė. Na, visų pirma, jeigu jau pavargo, tai irgi tas pats, kaip sakant, technika pasitaiso beinant. Trišonis taip pat dabar vyksta. Trečias bandymas dabar, Andrius Belevičius, matau, įsibėginėja. O, čia peržingi gerokai. Visą pėdą. Na, jeigu žiūrovai pastebite dabar atsispyrimo lentelę, ten yra dvi žymės dabar. Tai kur stovi tie trikampiai žymekliai geltoni, tai yra, matyt, jaunimas pagal taisyklės 13 metrų yra iki šuoliadubės. Nuo tos jau stacionarios lentelės, tai matyt, jaunimas pasiprašė yra 2 metrais arčiau atsispyrimo vietą, taigi ten žymima yra. Na, be jokios abejonės sportininkai pasako sekretoriui, nuo kurios lentelį šoks. Negali tai būti, kad Belevičius dabar atsispyrė jam matos nuo 11. Trečiasis bandymas. Turėjo berniuką, kuris buvo Lietuvos čempionas jaunučio amžiuje. Šoko 13 lygiai, nuvažiavome į Pabaltijo mačą į Rygą
ir ten 13 metrų iki lentelį, iki šoliadobės. Sakau, ką darysi, Mario? Šoksiu, sako, ką? Tai kaip sako, jeigu nedašoksiu, nėra ko dalyvauti. Nu ir visų pusų metrių pasigerino asmenį rekordą. Irgi stimulas buvo šioks toks. Na iš ties, toks smagesnis epizodas iš varžybų. Aišku, jau nenušoksi tą smėlį, gali ir traumą. Man atrodo, buvo per tas varžybas, kad nenušokti. Šeši dalyvau, du lietuviai, du latviai, du estai, tai maniškis laimėjo varžybas, o 13.50, tai tikrai buvo, kurie nedašoko. Bet nežinau, kodėl nepadarė, ten su kreida galėjo pažymėti tą lentelę. Maris Vadeikis. Būtent jis dabar mūsų ekranose, drąsiausias bandymas, plėgimo iš varžovų jaunų. Bet aš galiu pasakyti, kad čia Marius, nu, kaip sakyti, 12 metrų įsibėgėjimas čia buvo. Jokiasi, supratau. Jisai pataikyt norėjo, trečias bandymas čia buvo. Na, turbūt dabar dės pilną įsibėgėjimą. Dabar jis iš 15 minimum, maksimum bėgo, iš 15 metrų. 15 metrų 28 centimetrai. Ne taučyną pasveikinu. Turės varžovą finale. Nes kiek supratau, Marius, nebuvo... Nesupratau. Neparodė rezultatų? 15-28. Ai, tai nuimė jau, nespėjau pamatyti. Živilė Vaicekevičiūtė ir toliau pirmauja sportinė įmo rungtyje. Yra jo paskutinis ratas. Paskutinis ratas, girdime skambėsi varpelio garsą. Čia Karakys, manėžo šeimininkas, gyvena jisai čia tam manėžė. Gi manėžo karalius priminė, kad... Teko kelis kart komentuot varžybas, Gedminų taurę vykdo Mindaugas, ten jisai tą mokyklą šefuoja. Nu, sveikas pavydas. Tiek daug vaikų prisirenka nuo pirmos klasės. Ten užbėgimus nedaro pagal klasės, man atrodo. Ir po bėgimų vaikai ateina, sako, treneri, mes norim pasistreniruotis. Pilnos grupės pas Mindaugą. Jis pasižymė, pakankamai griežtas yra, tačiau reiklus reikalavo. Bet ir savas, jisai savas vaikai. Auklėtinių gerų pastangų ir aišku. Vieni jį už tai myli ir džiaugiasi, na, kitiems, aišku, kartais būna pikta, kai per daug nori, bet, aišku, gerbiamas šitas treneris tiek visoje Klaipėdoje, tiek, aišku, ir Lietuvoje. Taip, jis dabar yra vyr treneris vidutinių ilgų nuotolių, rengia krosų etapus, šaunuolis, važiuoja į Europą. Tikrai, dėjau pliusą, kada buvo balsavimai, kadangi šiuo treneris buvo Kūno kultūros akademijoje. Tai ir manęs atsiklausi, ar, kaip sakant, pritarčiau tai kandidatūrai. Be klausimų, sakiau be klausimų. Dirba žmogus. Tai antrą kadenciją dabar Mindaugas. Prieš 2 savaites buvo Europos krosų čempionate su merginų komanda. Na va, finišuoja ir kaunietė jau. Atvargusi. Užima trečiąją vietą. Pirmąją užėmė Živilė. Ne, dar ratas, bet vis tiek jau finišas. Vaicekevičiūtė, antroji liko Monika, sesuo Monika Vaicekevičiūtė ir dabar laukime trečiosios finišuosiančios kaunietės. Tiek mažiau nei ratas liko jai. Šaunuoliai mergaitė, šią pažįstu nuo jaunučio amžiaus, tai galima sutikti ir Žalgirio arenoje savo norę dirba, snieguolė apsirengus. Tikrai domiuosi sportu, gyvenu, kaip sakyti, sportu. Nebreikalų sakiau, kad jos senelis buvo stadiono administratorius daug metų. Dėdė dirbo sporto galyje. Tai, kaip sakant, į kraują sportas įskiepintas. Džiaugiuosi už šią mergaitę, kad tai laimės medalį. Beje, už jį dar jaunimo turbūt ten grupėje dar turėtų būti prizininkė. Na, dabar pasibaigė 3 bandymai trišolio varžybose. Nežinau, ar čia bus pristatomi iš naujo ar ne vaikinai. Nes jų čia tik tiek ir tai yra turbūt.
aštuoni, kurie visi dalyvaus finale. Abu moteris tęsia penkiakovės varžybas, dabar rungtis yra rutulio stumimas, trys sportininkės, Diana Pranckutė, Kaunas Telšiai pirmauja 1859 taškai, antrąją vietą užima Miglė Liepa Muraškaitė iš Vilniaus 1575 taškai ir trečioji yra Simona Grybaitė iš Kauno 1537 taškai, taigi bent jau kol kas turi šio kitokį pranašumą Diana Pranckutė. Na ir amžiumi be abejo. Na, šios merginos istoriją šiek tiek žinau, ji labai buvo puiki lengvatletė. Jaunio amžiuje laimėdavo bent kelias rungtis, tą pačią daugiakovę ir šuolius į aukštį ir barjerinį bėgimą. Tada Diana pastebėjo rankinio treneriai Kaune ir ilgą laiką, nesakyčiau, kad jau ten pagrindinę rolę užėmė Žalgirio komandoje rankinio, bet ant solo tikrai porą metų sėdėjo. Na ir po kiek laiko vėl grįžo į lengvą atletiką. Na, Dianai dar nėra daug metų, 23 berods, taip, 23 gimimo. Tai dar suspėjo, kaip sakant, rankinio donos paragauti. Na ir dabar grįžo į penkiakovę ir žiemą jau laimėjo Lietuvos taurę. Dabar be abejo favoritai yra čia šiandienos varžybose. Na taip, varžovės yra praktiškai 5 metais jaunesnės. Taip, bet jos Lietuvos rinktinės narys abidvi ir Miglė Liepa ir Simona Grybaitė. Taip, kad kaipuoja nugara, kaip sakoma. Tomas Urbanavičius dabar atliko trišuolio bandymą. Trečiasis čia Tomuko šuolis. Treneriai dirba, laksto balkone dabar matau, kadangi Simona Grybaitė ir Tomas Urbanavičius yra Indris Gricevičienės auklėtiniai, vienu metu rungtyniauja. Tai Indrė dabar buvo vienoj pusėje balkonų, perėjo į kitą. Andris Gricevičius, Lietuvos čempionas, trišuolio rungtyje. Taip pat turbūt stebi varžybas su savo vaikiu. Treneriams. Ne čia, tai prie ekrano. Treneriams turbūt irgi yra šioks toks iššūkis, kai tokio masto varžybose daug jų auklėtinių dalyvauja ir tiesiog tenka persiplėšti kelias dalis, norint pamatyti, kaip auklėtiniai pasirodo ir kažkokių patarimų taip pat pasakyti, ką daro negerai. Taip, ypatingai daugiakvėje ir jauniems sportininkams. Nu, man yra tekę, kada Šiaulių stadione sportininkai dalyvavo šuolį su gardimi rutulio stumime vienu metu. O sektoriai priešingoj pusėj, tai tekdavo ir startukus spėti, nusimti ir vėl sėdėti. Na, žinoma, jau čia tada jau nėra geras dalykas susikoncentruoti. Įskaitytas šis bandymas trišalio rungtyje. Na ir aplamai pagal lygos atleikos taisyklės negalima išeiti į sektoriaus, tai tokiu atveju, kada vyksta vienu metu skirtinguose sektoriuose, tai jisai būna perspėti. Galima net ir bandymą praleisti, atsisakyti. Na, šiek tiek skaičių sumažinau, visgi 16 buvo registruota vyrukų trišuolio varžybose. Na, matau, ne visi tikrai dalyvauja čia, 16 nesuskaičiuotam dabar ant to vieno suolo. Tai dabar trečias bandymas jau į pabaigą ir sužinosime 8, kurie tęs kovą dėl medalių. Na, neretai būna, kada šuolis į tolį arba trišuolis vyksta ir dalyvauja dviejų amžiaus grupių sportininkai, bet į finalą patenka tik 8. Na, ir būna, kad, pavyzdžiui, jaunimo tik tai 2 patenka į finalą ir trečias jau paaiškėja po 3 bandymų. Na, nėra gerai, tas trečias galėtų dar pasirungti dėl aukštesnės vietos, kadangi du pirmi patenka į finalą, gauna dar po 2 bandymus, o trečias jau netenka tada. Nu, nežinau. Manyčiau, kad reikėtų ir jaunimo grupės bent 4, ne, irgi negerai. Turėtų visi 8 patekti į finalą. Čia jau, kaip matome, 5000 metrų vyrų sportinis ėjimas, 6 dalyviai,
Genadijus Kozlovskis Švenčionis, taip pat ir Artūras Mastianica. Taip pat iš Švenčionių dar vienas dalyvis yra Darius Jezepčikas, Kaunas, ketvirtasis bėgikas šioje distancijoje Pavelas Veličko Šiauliai, taip pat Erikas Mickevič Švenčionis bei Paulius Jozaitis Birštonas. Na, jeigu pažiūrėjus į tą geografiją, tai čia Švenčionių rajonas, bet iš tikrųjų tai Pabradėje jie treniruojasi. Ir ten treneriai rimtai dirba, Miškauskas ir Josefas Romankovas. Tai, na, jie be abejo į Vilnių atvažiuoja pasitreniruoti, Maniežą. Ir norėčiau pagirti tą trečiojį dabar žingsniuojantį įjiką, 87 numeris. Darius Jezepčikas. Darius Jezepčikas, jisai po pertraukos grįžo į įjimo tą kelią. Pas Valdą Kazlauską dabar Kaune treniruojasi. Na ir pilnas ambicijų vykdyti normatyvus į pasaulio čempionatą netgi. Na čia Jezepčikų garsi giminė. Buvęs ir treneris, taip pat jo giminaitis iš Druskininkų. Ir galima pagirti dar vaikiną, kurį paminėjai paskutiniuoju, tai Jozaitis Paulius, ne? Jisai jaunių čempionate buvo prizininkas prieš savaitę. Čia irgi Jozaičių dinastijos atstovas, Birštono. Du broliai Jozaičiai dirba aktyviai Birštono treniruotėse. Artūras Mastianica bent jau kol kas pirmauja. Taip, čia jie su sesute, irgi šeimos sportas. Vakar nebuvo turbūt sesutės varžybose, bet yra ir sesuo, ir brolis dalyvauja sportinėjimo varžybose. Matome, jis buvo įspėjimas. Na, gana laiku parodo. Genadijui Kozlovskijui. Čia Laizas Bliūdžius turi tarptautinėje kategoriją, teisėjau ir aukšto rango varžybose. Taip, kad griežtas teisėjas, nenupirksi, kaip sakant. Pats aukšto meistriškumo įvykas praeityje buvęs. Jeigu pažiūrėti statistiką, dešimtukus, tai tikrai Bliūdžius aukštai kotiruojasi. Jau vien skaitant tai, kad buvo gero lygio įvykai visais laikais Lietuvoje, pradedant Mikėnu, toliau Antanas Šakalys, Valdas Kazlauskas. Ir vien jau prisimenant paskutinę olimpiadą, ten net 5 mūsiškiai turbūt dalyvavo sportinio įjimo varžybose. Visų labai 3 rungtys yra tik tai. 20 km moterim, 20 ir 50 vyram. Sada Pukštinienė perrašė visą rekordų lentelę. Užšiai dieną aktyvi, dabar bėgioja Sada. Turbūt nėra savaitgalio, kad nedalyvautų varžybose. Na, kaip matome, vėlgi įsibarstė įjikai. Meistriškumas nevienodas. Na, pirmieji du žingsniuoja vienas prie kito kol kas. Turbūt ir žiūrim, tai yra kažkokios taktikos, galbūt neverta bandyti per daug atsiplėšti nuo varžovo, geriau galbūt dviese. Na taip, ko gero geriau, čia ne dviračių sportas, kur vėja užstoja, bet, kaip sakant, vis tiek smagiau eiti kartu. Na čia šuolio su gardinimis sektoriu matėme su atsarga Alvydas Misius įveikė, jisai lyderis yra, neturi varžovų šiandien savo lygių. Alvydas pernai su Algirdu Sugniu buvo susikirtę iki pat paskutinių kilometrų bėgimo metrų. Šį kartą Zaniauskas dalyvavo šuolį su kartim, Algirdas serga. Taip kad Alvydui tenka rungtyniauti su kitais varžovais, nežiūrint į rezultatą. Pirmauja Misius, 3687 taškai, antrasis yra Tadas Zubrus, po 5 rungčių 3353, na ir trečiasis Tomas Bendoraitis iš Kauno 3312 taškų. Nu, aš tai asmeniškai laukiu šių varžybų, bet ką darysi, nelaiku susirgo sportininkas.
baisu rizikuoti. Septinkais varžybose dalyvauti po lygų. Šiame manie Žalgirdas Turnys yra pagernęs rekordą 16 metų. Vėl matome trišolį. Dabar jau prasidės finaliniai bandymai, buvo ką tik tai pristatyti vaikinai, kurie dalyvaus. Na, manau, Vadeikis čia dar turi šansų. Pirmai ten šoko jisai iš pusės įsibėgėjimo, kad atlikti šuolį. Na, reiktų pažiūrėti, kad dabar kas yra čia įjimo takelyje. Kiek supratau, Genadi Kazlovski pirmauja. Dabar tas juoda apranga žingsniuojantis sportininkas. Netrukus atliks bandymą trišolio sektoriuje. Na, čia jeigu girdime plojimus, tai Domantas Dobrega įveikė šolio su kartimi kartelės aukštis dabar 3,60. Ne, neblogas jau rezultatas. Daugiakovės varžybose. Na, matau, šitas vaikinas pirmauja, kuris dabar žingsniuoja pro sektorių finišo liniją. Genadi Kazlovski, taip, 169. Artūras Mastenica. Čia Mastenica, taip. 169. Tai šitas pirmauja. Taip, čia Mastenica. O Genadijus Kozlovskis yra antras. Taip, antras, jo. Na, dar neaišku, čia, žinokit, tie metrai likus dar 3 kilometram gali dar ir pasivyti. Finalas prasideda trišolyje. Pagal veido išraišką atrodo, kad biškį jau pavargęs Genadijus. Taip, ketvirtas bandymas trišolio varžybose. Nesėkmingai. Na, paprastai sportininkai jaučia tą lentelę, jeigu matė, kad nepataikė, tai netlieka. Tai tų trijų šuolių, kurie vargina tikrai. Anksčiau buvo galima virteisiai pasakyti, jeigu nepataikė, gali netesti toliau tų kitų šuolių, bet dabar negalima. Dabar turi pas sportininkas jausti, ar pataikė ar ne. Gavome ir 3000 metrų moterų sportinėjimo rezultatus, jie prieš jūsų kompiuterio ekranus, kaip žinia, laimėjo seseris Živilė Vaiciukevičiūtė, jos laikas 12.56.68, antra liko sesuo Monika Vaiciukevičiūtė, 13:13.02. Trečioji, Aušrinė Kuzmickaitė, jau smarkiai atsiliko nuo sesių, 14:53.61. Šimtoji. Galima žvilgti, gal tai metus sesučių, 26, tai Aušrinė tampa čempionė jaunimo grupėje. Adrija Meškauskaitė jaunime lieka antra, o Augustė Andriukaitytė, tai yra Dovilė Bašinskaitė trečia. Na, Meškauskaitė, kiek supratus pagal pavardę, tai yra Viktoro Meškausko dukra. Ir mamytė vaikščiojo, ir tėvelis olimpinių žaidinių dalyvis. Kaip sakant, tęsia tradicijas šeimos. Šiek tiek atsinaujino ir penkiakovės rezultatai ir toliau. Diena Pranskutė išlaiko lyderės poziciją, Miglė Liepa Muroškaitė antra, o trečioji Simona Grybaitė. Koks rezultatas rutulio? Na, toliausiai rutulį numetė Miglė Liepa Muroškaitė, 12:86. Antroji šioje rungtyje liko Diena Pranskutė, 12:28. Na, ten taškų skirtumas didokas turbūt, ne? Nežinau, kad Liepa, Miglė, Liepa bėga gerai, bėga 800 metrų. Dar tolis bus. Dar tik tai trečia rungtis pasibaigė, taip kad merginom dar bus kada pakovot. Kaip tik dabar, kai baigs trišuolininkai, turėtų vykti šuolis į tolį Daugiakovei, o po to trišuolis merginom turbūt bus.
Na, vieną akim stebiu kelias rungtis, tai Alvydas Misius dabar vėl sėkmingai įveikė. Kelinį aukštį šuolį su kartimi. Skaitytas trišuolio bandymas. Taip, čia kaip visada jau aštuntukas stiprėja. Šuolis nuo šuolio tolin, eina vis geresnį rezultatą turintis sportininkai. Dabar Tomas Urbanavičius atlik šuolį. Tomas šoka ketvirtuoju ir penktuoju, tai jisai panašiai ir tokią poziciją užima dabar. Kadangi ketvirtas bandymas, eina tvarka, atvirkštinė tvarka nuo aštuntos vietos. Na, šitas sektorius Tomui pažįstamas, jisai čia yra ir jaunių čempionate prieš kokius 4 metus iškovojęs prizinę vietą. Matuojamas rezultatas. Na, be abejo, 15 nebus, bet 4-69 tikrai neblogas Tomui rezultatas. 4-69. Dabar Paulius Varauskas ruošiasi, pernykštis čempionas, taip, Paulius? Taip, pernai pasiekė 15,21 būtent čempionate, toks rezultatas buvo pakankamas tapti čempionu. Artūras Mastenis ir toliau pirmauja sportinė įmo rungtyje, 5000 metrų. Ten turbūt lenteliai nukritę 10 ratų, turbūt, ne, dabar lieka. Vienas tai skaičius likęs, Mindaugas nemato. Berus 2 km dabar liks Artūrai. Na ir žiūrime dabar Paulius Varauskų šuolį. Na, technika yra kur tobulint. Pirmaujantys sportininkai dabar jau išeina į trišuolio sektorių. Darius Aučina atliks pirmąjį finalinį bandymą. Plojimą jam. Taip, reikia. Dariui reikia. Ir Vadeikis, ko gero, kai išeis irgi bus plojimai. Iš toli įsibėgėja. Taip, ilgas įsibėgėjimas. Dešinė koja pradeda. O, nu paskutinis šuolis nebuvo vykęs. Atsisvyrimas. Trišuolio technika dalinama į 3 fazės. Tai pirmas vadinamas šoksnis, kada šokama nuo tos pačios kojos ant tos pačios nusileidžiama. Tada atliekamas žingsnis, peršokamas ant kitos ir paskutinis kaip šuoliai į tolį. Dažniausiai būna, jeigu dubliuoja rungtis šuoliai tolį į trišuolį, tai paskutinis šuolis atliekama ne ta koja, kuri šokama į tolį atskirose varžybose. Paprastai pirmas šuolis atliekamas tas šoknis stipresnė koja. Dar Zaučina, mačiau, atsispyrė 10. Pirmas du šuolis. Na ir Marius Vadeikis.
reiškia jisai lyderis. Kadangi ketvirtą iššuolį atlieka paskutinis. Ruošiasi Marius Jamu. Taip, ne, Marius dabar įsibėgėjimas tikrai bus pilnas. Prieš tai buvo iš 15 metrų. Pralinks mano šiek tiek varžovus. Sprendė papokštauti. Tai dabar jau rimčiau nusitikė, jeigu iš pusės įsibėgėjimo nušoko 15 su viršum, tai iš pilno gali tiek pat nušokti arba net mažiau. Ne, jukauji čia, ko gero bus geresnis. O, pirmas buvo geras ir toliau netesi iš kodėlį. Nepavyksta Vadeikiui pasiekti rezultatų, net nešoko jis. Taip, nusileido ir prabėgo. Ar paėmė Mastenica ir toliau. Pirmauja. Taip, mesiškumas čia nevienodas, be abejo. Žingsniuoja jaunis, veteranas ir trys aukštesnių mesiškumo lygai. Na, įkom sunku, ką eiti manėžę, kadangi tas posūkis šiek tiek yra pakilimas takelyje. Kozlovskis antras. Toliau tęsiasi šuolis su kartimi daugiakoninką. Matau, vaikinai įveikia aukščius. 3,90 dabar. Kestutis Grikšas. Na, be abejo, jis treniravosi pas Martinkų. Tai Martinkus yra gero lygo specialistas šuolėje su kartimi. Ne tik daugiakoje. Alvydas Misius. Taip pat savo laiku atvažiuodavo į Klaipėdą pasitreniruoti iš Kvėdarnos. Dabar Vilniuje pasi Zergina. Zerginas taip pat rimtai užsiima šuolio su kartimi. Vakar Lukas Kalpokovas buvo prizininkas. Anūkas Danielius Adamavičius. Skiniai pergalės jaunučių ir jaunių pirmenybėse. Ir vakar čia dalyvavo. Na, Alvydas Misius čia šiandien. Tik tai rezultatą turbūt žiūri. Tikėjusi, kad Stuknys dalyvaus, nepavyko pakartoti praėjusių metų čempionato dvikovą. Keturi dešimt dabar keliamas aukštis šuolio su kartimi sektoriuje. Nedaug taškų duoda šuolis su kartimi, tačiau jeigu kyla kartelį arti 5 metrų, tai jau tada ir taškai atitinkamai padidėjo. Žymiai daugiau taškų gauna daugiakoninkai sprinto rungtyse, barjerinėme bėgime, šuoliai į tolį. Kiek įtakos šuolių gali turėti ir pati? Kartis. Taip, jeigu stebėtume dabar ima kartis vaikinai, tai ten įvairių firmų tų karčių yra ir kietumas labai svarbus. Kartis paimimo aukštis. Misiaus ūgis iš 1,90 m, tai jisai turi privalumą. Ten aukšta ima kartį. Trys dalykai susideda. Įsibėgimo greitis visų pirma. Pasaulio rekordininkas prancūzas Reno Lavenie. O, sunki pavardėje Lavenieli, kaip jau ten pavardėje iš tikrųjų tarėsi prancūziškai, tai jisai yra 1,78 m ūgio, bet jis labai greitai bėga, aukštai ima kartį ir atitinkami kartis yra kietesnė, tai spjauna gerai. 6,16 m dabar jau rekordas lygtai yra, uždarių patalpų. Na, čia dar plus drąsos reikia. Kaip aš mėgsiu juokauti, ne visi bijo šokti su kartimi. Treniruoju vaikus, mano vaikis yra Lietuvos šuolio su kartimi prizininkas, jaunučių, vaikų. Tai tikrai, iš tos pačios klasės vaikai ateina į treniruotės, vieni šoka, kiti net bijo paimti tą kartį. Čia duotas startas paskutiniam ratui
5000 metrų sportiniame ėjime. Artūras Mastenica. Turbūt ilgai laukia šito skambučio visi ėjikai. Na, čia labai trumpa distancija. Jie vasarą tokios neina niekad gyvenime. Per treniruotės nebent. 20 km yra pati trumpiausia distancija olimpinėse žaidynėse, pasaulio čempionatuose. Artėja link finišo lyderis. Geras numeris. Tarybinė armijoje tarnavau tankistų, tai mano numeris tanko buvo 169. Atitinka. Atrodo labai pavargęs Artūras. Na, aš sakiau, Genadijus Kozlovskis čia pat. Truputėlį atleidau, gali ir pakovot. Manyčiau, yra technika įjimu. Genadijus antroji finišavo ir dabar trečio lauksime. Kasgi trečią žingsniuoja? Nematau Jezepčiko. Ar pasitraukė? Nesimato dabar ne vienoje to kelio pusėje. Manau, kad šitas vaikinas dabar finišuos, trečiuoju. Nerodo mums dabar, bet 168 numeris. Kas Mickevičius. Ne, jam skambint ar Mindaugas Kreikys. Bet vienas jam ratas. Teks. Juozaitis tikrai dar, man atrodo, lieka jam. Nu, pagal įmų sportą atrodytų, kad šitas trečias. Jauniausias varžybų ėjikas. Paulius Juozaitis. Dar du. Bet jam dar teks du ratus. Taip, 189 taip pat dar lieka jam. Na, turbūt nėra jau smagu eiti, kai jau varžovai jau yra finišavę ir dar tau tenka kankintis keletą ratų, kad pasiekti tą finišą. Na, kaip mes vakar jau minėjom, kad kiekvienas sportininkas sprendžia savo uždavinius. Be abejo, ten jie nusėmė ir laiką turi, laikrodukus ant rankų. Pasižiūri ir tą tempą įjimų. Ruošiasi pavasario startam, kurie, kaip sakiau, būna ilgesnės distancijos. Taip, šis vaikinas jau finišavo, trečiuoju. Finišuoja trečiasis. Tai galima pažiūrėti pagal amžių jaunimų dar grupėje vyksta kova taip pat. Na, jaunime jisai nebijotinai bus nugalėtojas. Pasakyčiau, dar tokioje distancijoje labai karštokas oras manėžė ir laukia temperatūra pliusinė, tai dar papildomas faktorius kentėjime tam, kaip sakant, kurie neperneša didelio karščio, tai tikrai gniuždo. Misius ruošiasi šuoliui su kartimi. Alvytas, kiek stebėjo rezultatus šią žiemą, tai 4.20 yra įveikęs, asmeninis rekordas jo šioje rungtyje. Vakar klausiau po varžybų Kalpakovo, tai jisai šoka su 170 LBS, yra tokie numeriai karčių. Tai, nu, minkštoka, tiem vaikinam aukštų ūgių kartys, pažiūrėsim dabar misius. Gerai išlenkiai kartai, bet, aišku, viršaus netidirbęs tobulai. Gali laisvai įveikti tokį aukštį. Na, čia trišolis. Čia Marius Vadeikis. Na, o, peržengė. Peržengė, bet pakankamai toli nuskriejo. Turbūt labai nedaug peržengė. Pasižiūrės, mėgsta Marius. Pribėgo. Gero plastelino tik tai tą juostelę užmynė. Na, be abejo, pasižiūri į balkoną, ten, jeigu nėra Maldas Patruškevičius, tai Lina. Draugiai treneri dabar ir patarė, kur pataikė sportininkas. Na, Donatas Senkus pats buvęs trišuolininkas, tai irgi nešykšti parodyti, kur atsispyrė. Taisyklės nedraudžia. Thank you.
kokia rungtis dabar bėgimo bus? Barjerų finalai. Taip, barjerų finalai dabar. Dėliojami barjerai. Pirmos bėgs merginos. Priežastis aiški. Kadangi barjerų aukštis buvo toksai paskutinis, tai nėra čia ko teisėm per daug vargti, kad kilnot. Dabar pirmos merginos bėgs, tada bus pakelti barjerai vyrukam. Dar šiek tiek užtruks, kol viskas bus paruošta. Taip, duos pasibandyti, da, be abejo. Be abejo, ir apšilti. Na, ten pasistatė barjerus, kitoj pusėj, matau. Pabėgiojo per apšilimą. Bet ir čia, kai kada išdėliojama yra tiksliai barjerai. Prieš pusantros savaitės Kaune vedžiau varžybas daugiakonikam, tai kad sutaupyti laiką, vaikam padėjo barjerus kitoje pusėje, kad spėtų pasiruošti. Bet tada tiksliai atmatavo 50 darbo vaikučiam. Tiksai pagal taisyklės. O merginos bėga, moteris ilgiausias tarpas yra 8.50. Tai čia maniežai yra tos atžymos padarytos. Pagal spalvas atsirenka teisėjai, nereikia matuoti papildomai. Na čia šeštasis trišuolio bandymas. Na, už šuolio su kartinimis sektoriuje turbūt vienas jau tik tai ir belikęs Alvydas Misius. Leidžia susikaupti prieš šuolį. Na, kiek tenka stebėti respublikinės varžybos, tai geras sektorius šuolio su kartimi Klaipėdoje. Ir neretai ir sportininkai pasiekia gerus rezultatus. Mes Kaune vargdavom ten, kas čiužiniais siūdavom, veždavom savo pinigus. Tada kažkaip sumastėjom pasiskolinti iš Darius ir Girėnų stadionų, kurie ten pelyja sandėliuose. Aišku, visas manėžas grybų kvepia, bet turim sąlygas šokinėti dabar, neblogas. Taip, Klaipėdoje vienas iš geresnių yra sąlygos sudarytos lengvatlečiams. Aišku, visada yra kur tobulėti. Na, mes pamiršom kažkaip panėžių manėžą, ten tikrai ekstra klasės manėžas. Ten keliose vietose varva nuo stogų, bet po, galima pakloti misijų, nežinau, čia matėme tą šuolį dabar. Ten tolumoje matėme, kai nusileido, tai Alvydas jau įveikė. Keturių metrų 20 centimetrų aukštis buvo dabar. Plojimai Tomui Urbanavičiui, jisai dabar atliks paskutinį bandymą trišuolio sektoriuje. Vienas kitą palaiko, šaunu, nepavydė rezultatų. Trišuolininkai. Ai, pasviro į priekį. Labai po pirmo, antro atsispirimo metėsi pečiais pirmin ir klaida, jau klaida. Na, visus 4.30 dabar bandys įveikti, tai jau būtų asmeninis jo rekordas. Tikrai gerų duomenų daugiakovininkas, 94 metų gimimo. A, trečių, 23, tai kiek dabar, 24 metai Alvydui. Vasarą laimėjo 10-kovę, įvykdė sporto meistro normatyvą. Na, ne jaunų sportas, daugiakovei reikia patirties, reikia stažo, kad įvaldyti visas 10 rungčių. Galiu pasakyti tikrai, kad silpnos yra pirmos dvi rungtys Alvydo šuolis į tolį ir 100 metrų. Žymiai geriau jam sekasi antrą dieną, neblogi metimai. Čia Eugenijos Ivanausko nuopelnas. Ir diską, ir jėti gerai metą, ir kartį šoka gerai. Alvydas. Jeigu pagerintų šuolio tolį rezultatą 100 metrų, tai tikrai būtų puikus rezultatas 10-kovėje. Paulius Varauskas. Na, turbūt trečią poziciją užima Paulius.
Mes nematome dabar visos lentelės, bet pagal eilę šuolių. Reikėtų Pauliui padirbėti, suderinant kojų ir rankų darbą trišuolio sektoriuje. Tikrai ne visiškai pataiko į rankų mostą. 15-10. Na, jeigu pažiūrėti trišuolio istoriją, tai Andrius Raizgys čia buvo lyderis daug metų. Net 12 kartų tapo čempionu. Audrius ir plus dar 4 į tolį. Nu, gero lygio tikrai buvo. 17-22 Lietuvos rekordas. Vilniaus Vingio parke pasiektas. Tai Audriui yra tekę ragauti dėl tos vadinamos tarybinės sistemos. Tarybinė armijoje papuolęs buvo pas gero lygio trenerius, Rusijos specialistus. Na, čia Darius Jaučynė. Turi šansų dar. Iš toli įsibėgėjo jis. Oi, kur to? Čia nebuvo įsibėgėjimas. Paskutinė 3 žingsniai ir 5 buvo trypimas. Bet pataikė. Sutrumpino įsibėgėjimą. Paskutiniuose metruose. Ne, čia bus jaunių lygio rezultatas. Nepavyko nei 15 metrų pasiekti. Nevykęs įsibėgėjimas buvo. Kad tik pataikytų buvo atlikta pabaigoj. Nu, Marius Vadeikis jau čempionas. Pasidino ausis, padės turbūt. Na, manau, nebarsina Andriaus kaip ir labai, jeigu nepavyks šis šuolis. Nežinau, ar dabar žiūri Kauno rajono krepšinio komandos Sireno žaidėjos, nes Marius yra jų fizinio rengimo treneris. Štoli begysi. Oba, geras, pirmas geras šuolis. Donatas žiūri, balta vėlė. Taip ir Marius džiaugiasi. Pankamai geras, ir baltas turėtų būti. Taip, bet kūnas pasiviręs buvo, nepatiko man pabaigo šuolį. Sveikina varžovai, draugai. 59. Neblogas. Na, sakyčiau, iš tų visų fazių pirmoji buvo geriausia. Yra tam tikras santykis, kad optimali technika būtų šuolių ilgio. Turbūt Vadeikis yra neblogos nuotaikos, kadangi vakar jo ir ta krepšinio komanda. Hoptrans Sirenas laimėjo prieš Klaipėdos Fortuna, taigi... Ir ai čia Klaipėdą vyko? Ne, vyko Garliavoje. Tai nespėjau Marius, ko gero nuvažiuoti. Na, bet turbūt... Na, paprastai, fizinio rengimo treneris ten per rungtynės nieko, tai parašo laidas nebent. Viskas prieš tai padaryta būna. Matau maniežį, ateina. O čia jau pamažu ir toliau tęsia pasiruošimą 60 metrų barjerininkės. Taip, čia matysime atkaklę kovą, ten kas geriausią rezultatą turi, ne Greta? Erika Kruminaitė. Kruminaitė, bet manau, atrodo, favoritai čia bus Greta Pleckaitytė. Na jo, na taip. Pagal rezultatą sezono. Labai artimas vienai kitai. O bendroje, aišku, jau kalbant apie tą sezoną rezultatą, tai taip, Pleckaitytė turi geresnį jį. Matome visas finalininkės. Kaip Kruminaitės vardas? Erika Kruminaitė. O 400 vakar kas bėgo? Taip pati. Ta pati? Ar sesuo? Nėra sesuo greičiausiai. Erika Kruminaitė tikrai bėgo. Nu, pažiūrėk į kompiuterį. Pasiekė kad... rezultatą. Matome visas šešias finalininkės. Aistė Daugelaitė iš Klaipėdos, Rasa Mažeikaitė iš Šiaulių, Greta Pleškaitytė Kaunas, Kruminaitė Klaipėda, Gintarė Griciūtė Klaipėda individualiai. Lietuvos jaunių čempionė. Taip, ir šeštoji finalo dalyvė yra Gabrielė Čeponytė. Na, Gintarė gerą taktiką pasirinko per jaunių čempionatą. Ji buvo prieš tai metais laimėjus Daugiakovę.
bet kadangi dalyvau Urtei Bačianskaitei, tai Greta pagalvojo, kad vietoj vieno medalio geriau imti du. Ir laimėjo ant to. Kadangi buvo ir šuolį aukštį, matau, trečia ir laimėjo barjerinį bėgimą. O su Urte Bačianskaitė būtų sudėtinga buvę kovoti dėl pirmos vietos penkiakovėje. Vytas Misius dabar atlieka šuolį, o, sakyčiau, gali įveikti. 4.30 dabar toks aukštis. Vakar Krūminaitai buvo nebloga diena, tapo jaunimo čempione, bei trečią vietą bendroje įskaitoje iškovojo jį. Erika Krūminaitė. 400 metrų. Savo laiku buvo Gintarė Krūminaitė dar bėgikė, tai aš dabar jau pradėjau maišytis. Na, tikrai universali bėgikė, jeigu sugeba ir 400 ir šiandien barjerinį bėgimą. Turime ir 5000 sportinėjimo rezultatą vyrų kategorijoje. Nieko netikėto nepasakysime, kad laimėjo Artūras Mastianica, jo laikas 20 minučių 33 ir 44 šimtosios, antrasis liko Genadijus Kozlovskis, 20 minučių 52 sekundės 88 šimtosios ir trečiasis Erikas Mickevičius, 22 minutės 20 sekundžių 75 šimtosios, jis taip pat tapo ir jaunimo nugalėtojų. Na, iki šioje distancijoje karaliavo Marius Žiūkas, jisai net 5 kartus laimėjo Lietuvos čempionatą iš eilės. Šį kartą nedalyvavo, matyt, stovykloje ruošėsi tam ilgesniam nuotoliui. Marius Žiūkas olimpietis. Taip kad buvo galimybė ir kitiem laimėti. Na, turbūt daugiausia darbų turi šuolių į tolį brigada šiose varžybose. Ką tik tai baigėsi trišuolis, na ir matau jau išvedomos merginos, kurios taip pat šoks trišuolio rungties varžybose. Na ir jau netrukus bus pristatomos šios merginos bėgikės, barjerinio bėgimo finalo dalyvės. Pakankamai toks ilgas pasiruošimas, reikia ir dar kartą apšilti. Kadangi ganėtinai prieš nemažai laiko įvyko tas atrankinis bėgimas, taigi aišku spėjo ir atvėsti sportininkės. Jeigu kas stebėjo taurės varžybas prieš 3 savaitės Vilniuje, tai Greta Plečkaitytė bėgo ir lygų 60 metrų bėgimą ir finalą, po to vėl grįžo į barjerus, tai taip pat 4 kartai teko bėgti. Tai turbūt tą apšilimą net nereikėjo daug daryti, pagulėdavo apsirengus šiltai. Šiek tiek mankštelės prieš atskirą rungtį ir vėl į startą. Lietuvos federacijos taurės varžybose nevyko trišuolio rungtis atskirai, tai šiek tiek išalkė dabar saugusių amžiaus sportininkai ir su pasimėgavimu turbūt dalyvauja trišuolio varžybose. Na, žinoma, vyko atskirų miestų čempionatai, ten buvo vykdoma ta rungtis. O čia jau ruošiasi startui bėgikės paskutinės sekundės prieš startą, jos dabar yra ir pristatomos. Kaip ir minėjome, favoritas ir kovotojas dėl pirmosios vietos yra Greta Plečkaitytė ir Erika Krūminaitė. Trečias, ketvirtas takai. Kitos atletės šiek tiek atsilieka savo laikais nuo šių dviejų merginų. Startas. Na, nuo pirmo barjero galime. O, lygiai. Tiek pirmąją Krūminaitė ir atrodo jį tampa nugalėtoje. Sakyčiau, gana netikėta. Man tai netikėta.
sveikina vieną kitą. Vėlgi, savas takas padėjo, ne? Greičiausiai. Nebuvo šviežumų Gretos bėgime. Sakiau aš aną savaitę, eik namo, sakau, užteks treniruotis, palsėk. Na, čia jokau, aišku, ne mano reikalas, bet daug dirbė labai. Kartais reikia to šviežumo. Prisimenant Aleksą Stanislavaitį, tai pas jį nebūdamas sunkius treniruotis. Pačiam teko bėgiot su tais garsiaisiais kornikais ir klimais, pipirais. Buvo vienu tarpu visi trys geriausi pas Aleksą Stanislavaitį, Lietuvos sprinteriai. Tai 45 minutės trukdavo treniruoti kartais. Man po vidinių nuotolių atėjus į sprintą, tai būdavo tinginių treniruoti. Jokaudavo aš taip visada. Apšilimas 7, prasitempimai, 3 užbėgimai dienų slėnyje. Nu, kas nori ketvirtą, niekas, eikit namo tada, sako, viskas laisvė. Ir 50 sportininkų vienu metu. Barjerai dabar aukštinami ir vyks apdovanojimų ceremonija. Jeigu dar tęsiant tą temą, tai Rytis Jakalauskas pas Aleksą darydavo 2 treniruotės per savaitę. Ir vieną kartą į baseiną. Na, jis paskaitą skaitydavo čia treneriu, bet niekas netikė. Visi nori dirbti, daug dirbti. Mano kolegos, kai kurie per daug dirbo. Galima ir padaryti vieną kitą dieną polisio. Sportininkai be abejo, ne savo. Savo tai reikia dirbti. Turbūt įvykis, kiek dalyvau, tai visas bus apdovanotas. Nes čia jaunimo, visai kitos mergaitės užėmė į prizinės vietas. Gal tik tai viena nepateko. Visai nenustepsiu, jeigu rytoj į finalą nueisiu krepšinio ir aušriniai pasitiks prie durų su kokio nors bukletu, kadangi šitas ta mergaitė aktyvi, suspėja visur. Savanoriauja varžybose, porą treniruočių į dieną atlieka. Na va, 2 medaliai, nebereikia dirba. Čia laukia 2 sesijų, taip pat apdovanojimai. Aš jau vieną kartą jokaudamas klausimas, kaip dalinatės pirmas vietas? Ar susitarėt prieš varžybas? Vakar greičiausiai prieš miegą pasitarė, bet šiandien tau leisiu kitose varžybose. Pas jas skiriasi tik taip plaukų ir sportbačių spalva, jeigu pastebėt dabar. Ar Meškauskas gaus medalį? Jam tas pats ir ta pirma atėjo. Klausykime, Monika Vaicikevičiūtė įteigiamas tarptautinis klasės sporto meistro ženklas, taigi tikrai aukšto lygio pasiekimai, viso labo 20 metų, sakyti. Čia bachūrai įvykai, berniukai, jaunimas pradžio, Jozaitis. Nedaug dalyvų, net tik tai 2 apdovanojimai. Vaikinas taip pat gal dar vieną medalį, kadangi finišavo trečiuoju. Ir kas Mickevičius jaunime tampa nugalėtojų, taip pat atsims, kaip ir sakėte, bronzą suaugusių. Gali net nelipti labai, likti ant trečios vietos. Toks simbolinis tas nulipimas nuo pėdestalo. Gal
kai tik smagu užlipti vėl dar, iš naujo. Dar, na, matoma, apranga Lietuvos rinktinys, taigi... Genadijus Kozlovskis lieka antras. Jau, kaip sakant, pasiekimų turi vaikinas, jeigu Lietuvos rinktinės apranga dėlį. Ir Artūras Mastianica. Iškovoja aukso medalį. Na, galima tikrai pagirti Lietuvos įjikų trenerius. Jie turi savo asociaciją įkūrę, Kastytis Pavilonis. Ten vadovauja nuo senų laikų. Bet negalėčiau pasakyti, kad visuose miestuose yra treniruojamas įjimas. Kaip sakant, geografija plati, bet gana siaura. Tai yra Krakiai, Kėdainiai, Pabradė, Švenčionių rajonas, Druskininkai, Birštonas, Kaune, Valdas Kazlauskas vienas treniruoja. Tai bus ir Vilnius šiek tiek, kas dar, Šakiuose, Alytuje. Nedaug kur treniruojami įjikai. Klaipėdoje Natalija Krakienė šiek tiek jaunimą pradėjo treniruoti. Dabar dar čempionai įsiamžino kartu. Labai gerai, merginos neustoja. Vaikinai aukšti, įjime reikia ūgio. Nuo žingsnio ilgio priklauso tikrai rezultatas. Viktoras Meškauskas šiek tiek mažesnis, bet jau baigė karjerą, tai taip, kad jam ūkis nelėmė jau dabar. Vyrai pamažu ruošiasi, teisėjai taip pat pažiūrė ar visi. Na, jau į maksimalų aukštį pakelti barjerai dabar. Mindaugas Karkys dar patikrina. Turi lygiai stovėti, neliesti viens kito. Nes jeigu šalia bėgantis sportininkas vers barjerą, jeigu užsikabins, tai gali ir kitą nuversti. Na, taisyklės gana paprastos. Reikia įveikti, galima versti, bet ne ranka. Koja gali, kita kūno dalim, bet ranka negalima nustumti barjerų. Na, ir kita dar problema. Gali iškilti tiem, kurie bėga šoninės takuose, tai negalima koją pranešti šalia barjerų. Paprastai ant kiekvieno bloko barjerų stovi teisėjas ir žiūri, kad įveiktų teisingai. Čia tik tai 5 yra barjerai per visą distanciją, laukia yra 10. Taip pat ir 400 metrų nuotolio distancijoje. Ten dar sudėtingiau, kadangi atskiros takos stovi, tai neužtenka vieno teisėjo, reikėtų netgi kiekvienam barjerui pastatyti po teisėją. Ar šiek tiek tokia ramumą manėžė? Na, čia Vrašinskas turbūt jaučia šiek tiek spaudimą, kadangi Rokas Itskys rekordininkas nuo vakar jaunimo, bet ir šitos gerai bėga. Arturas Senauskas savo manėžę. Ilgą laiką buvo lyderis šioje distancijoje. Pristatomi dabar barjerinio bėgimo finalininkai 60 metrų. Pirmoji taku Ernestas Nekraševičius Klaipėda, antroji taku Arturas Janauskas taip pat iš Klaipėdos, trečioji Rokas Itskys, Šiauliai Martynas Vrašinskas Kaunas Klaipėda, Domantas Barcys Kaunas bei Maksimas Bolotinas iš Vilniaus. Na, geriausią rezultatą šiandien parodė Martynas Vrašinskas, lygiai 8 sekundės, antras liko Rokas Itskys, 8 sekundės 16 šimtųjų. Na, jeigu Rokui pavyktų įveikti taip, kaip vakar, metrinius barjerus, tai tikrai būtų geras rezultatas. Na, Martynas jau 8 sekundės, berus antrą, trečią kartą šiemet bėga. Pas laikas iškeisti jau 8 sekundės. Janauskas mūsų ekranuose. Na, Martynas irgi čia klaipėdėtis pradės sportinį kelią šitą manėžę. Na taip, iš esmės ne 3 finalininkai deklaruojami kaip Klaipėdos atstovai. Na, man įdomu, kaip tas jaunuolis bėgs.
Startas. Kartu kol kas, ne, Martynas visgi. Tai Martynas laimė. Martynas Prašinskas. Tampa šios distancijos nugalėtojų. Na, laiką galiu, nelabai matau šiandien. Nustumtas toliau tas laikrodis. Nesimsiu žiūrėti, nes iškirsi iš balkono galima. Tai va, baigėsi barjerai greitai. Dar kartą matome šio bėgimo pakartojimą. Na, bent kokia 10-15 šimtųjų. Rokas Jackys, liko antras. Gali būti panašus rezultatai, kaip rengimuose, bėgimuose. Domantas Barcys, atrodo, lieka trečioje vietoje. Na, Barcys turbūt irgi Kaunė tik tai deklaruojamas, bet Panevėžyje pradės vartinį kelią. Stoja į aukštasis mokyklas ir pereina į kitų trenerių grupės, nieko čia baisaus. Kartais geras būna tas perėjimas, kartais nelabai pavykęs. Tenka palaukti kažkiek laiko, kad priprastų prie naujo trenerių sistemos. Moterų 60 metrų barjerinio bėgimo rezultatus jau turime. Erikai Krūminaitei pavyko pagerinti rezultatą pasiektą prieš tai šiandien. Finaliai užfiksavo 8 sekundės 81 šimtąją ir tapo nugalėtoja Greta Klečkaitytė. Užėmė antrąją poziciją, atsiliko labai neženkliai 8 sekundės. 85 šimtosios. Būtent dabar matote savo ekranuose rezultatus. Trečia liko Gintarė Griciūtė. Įdomu tai, kad visos pirmos trys sportininkės tas vietas užėmė tiek jaunimo, tiek ir suaugusių kategorijoje. Pristatomi dabar kitų rungčių dalyviai. Trišuolio rungties moteris. Matome visą ir moterų trišuolio dalyvių sąrašą. Septynios sportininkės dalyvauja šioje rungtyje. Ir vėl yra ruošiamas maniežas rungtims. Laukia dar nemažai bėgimų įvairiose kategorijose. Matėme sportinius ėjimus 3 km bei 5 km distancijose bus ir bėgimų 3000 metrų. Taip pat lauks ir 1000 metrų bėgimai, 800. O netrukus ir prasidės. Trišuolio rungtis moteris. Minėjome, 7 sportininkės dalyvaus šioje rungtyje. Ruošiamas sektorius joms.
Na, nedaug dalyvių, bet tikrai pajėgius. Mačiau pristatymą, tai tikrai galėčiau skirti ir praėjusios savaitės jaunių čempionatų dalyves. Yra čia ir čempionai, ir prizininkai, matau. Na ir be jokios abejonės Diana Zagainova iš Vilniaus. Čia turėtų būti favoritė. Nes pastarųjų metu nedalyvaujant Dovilė Dzindzelataitė, tai Zagainova yra viena iš geriausių šiuo metu Lietuvoje. Jo labiau, kad ir praėjusiais metais Diana laimėjo čempionatą 12 metrų 68 cm. Toks buvo Dianos rezultatas. Tai irgi dar palyginus jauna sportininkė. Šiais metais tik tai 20 metų sukaks Dianai. Karina Lipeckaja vakar laimėjo šuolį į tolį, bet kaip matome, jinai nedalyvauja. Trišuolyje čia turbūt yra vis tiek tam tikra, reikia kitokio pasirengimo ir tiesiog nesiryšta. Taip, čia ypatingai merginom yra gana tokia pavojinga rungtis, trankyti savo kūno dalis, na, pasiryšta ir treneriai, ir sportininkis. Jeigu paimtume Lytiškę, tai man Dominika Leskauskaitė, tai jos tėvelis yra treneris, jeigu tėvas leidžia, tai reiškia galima. Na, prasidės varžybos jau ir pirmąją šoks Lietuvos jaunių čempionė iš Šilutės, Kristina Jašauskaitė. Prieš tai, kaip matome, 3000 metrų moterų bėgimo finalas, 10 sportininkių. Nors iš pradžių buvo numatyta 13, bent jau tokius duomenis turime, tai čia ir papildomas. Taigi vietoj 13 bus 12 bėgikių. Vilniaus Tuzinas nesigauna. Bent jau iš turimų rezultatų Monika Vilčinskaitė atrodo turi geriausią rezultatą. 9 minutės 42 sekundės. Bandys pakartoti praėjusių metų sesers pasiekimą, kur Milda laimėjo abi rungtis ir 1500 ir 3 kilometrus. Monika jau vakar pavyko laimėti pirmąją rungtį, šiandien bandys pakartoti. Kolega pasitikslino, ne? Taip, nesuklydo. Vakar abitvės sesutės mačiau viešbutyje, bet pasirodo Milda ruošiasi ilgesniem nuotoliam, taigi žiemos startus praleidžia. Sveika, viskas tvarkoj. Atskirti, aišku, neįmanoma. Kaip besirengtų, kaip besikirptų, vis tiek neįna atskirti. Čia trišuolis dabar. Na ir Diana čia dabar ruošiasi šuolį. Zagainova Vilnius. Gali pirmą bandymą jau padaryti rimtą paraišką į pergalę. Pirmas šuolis dešinė koja. O, džiaugiasi. Reiškia, pavykė šuolis. Na, jie emocingai, štai mergina visada. Į rezultatą nežiūri, žino, kad bus geras. Pasitikslino, kur prižemėjo. 12. 7, ne, 13.21, tai žymiai geriau negu pernai. Turbūt asmeninis rekordas. Dovilė Dzindzelataitė šokdavo iš 14, Lietuvos rekordas yra iš 14 metrų. Na, pernai 12 metrų 68 cm užteko tapti čempione, dabar matome rezultatas jau. Yra. Čempionatų pasiekimas 13.98, Doviliai priklauso prieš 3 metus. Na, šioje rungtyje daugiausia pergalių yra pasiekusi mano buvusi kolegė iš sporto mokyklos Virginija Petkevičienė, 5 kart iš eilės yra laimėjusi Lietuvos čempionatą. Trišuolio rungtys nėra taip seniai įvesta į lengvos atletikos varžybų programą prieš gerokius 15 metų gal prasidėjo šuolis su kartimi, trišuolis, kujo metimas. O čia netrukus bus duotas startas, 3000 moterų. Taip pat ilgiausia
šio čempionato distanciją, neskaitant įjimų. Na, aš pro langą mačiau gražų vaizdelį, kai bent kokį 7 ir 8 būsimų 3 km bėgimo dalyviai apšilimą dar į laukę išbėgę, bėgioja. Nes čia manėžė nėra kur labai apšilimą daryti. Ilgesnių nuotolių bėgikam jiems reikia daugiau prasibėgti. Tai mačiau ten ir Marijampoliečiai, ir Vilniaus rajono atstovai bėgiojo visi kartu draugiškai apšilimą laukę bėgo. Kamilė Vaidžiulytė dabar pirma. Na ir visai ne Vilčinskaitė, net nemato Vilčinskaitės, kad bėgtų. Loreta Kančytė antroji, bent jau kol kas. Aišku, buvo registruota Monika Vilčinskaitė. Tikrai nemato, kad bėgtų. O čia turime rezultatus ir 60 metrų vyrų barjerinio bėgimo. Kaip ir matome, Martynas Vračinskas paklausė manęs. Laimėjo jį 7.91, antrasis atliko Rokas Itskys 8 sekundės 9 šimtosios, trečiąją vietą užėmė Domantas Barcys 8.31 šimtoji. Tikrai geri rezultatai, vien jau kad nubėgo greičioniai per 8 Martynas ir Roko Itskio rezultatas turbūt irgi asmeninis, čia jo pasiekimas 8.09. Taip, nėra Mildos Vilčinskaitės, tai šansas kitoms. Vaidžiulytė ir Kančytė. Taip, jau žinomos irgi bėgikės iš krosų trasų. Kamilė Vaidžiulytė atstovau Lietuvą Europos krosų čempionate. Dabar pirmauja, bet Loreta geroj formoj. Vakar trečia buvo 1500 metrų nuotolyje. Taktika aiški, laikysis iki pat galo. Šiame čempionate nemačiau Evelinos Miltenis, šiaulietis. Viena iš pajėgiausių Lietuvoje šitos distancijos, kliūtinio bėgimo atstovių. O dabar matau įdomią situaciją manėžė, net dviem šolio į tolį sektoriais bus vykdomos varžybos, kadangi penkiakoningiams pats laikas jau šokti į tolį. Šiuo metu vyksta tris šuolis merginom. Tai visai kitame sektorėje dabar jūs vykdomas. Šuolis į tolį daugiakovė. Dabar tris šuolio sektorius matome mes antrojo bandymo pradžią ir čia jau mano minėta šilutiškė Kristina Jašauskaitė. Šiauliuose jaunių pirminybėse jai pradžioje nelabai sekėsi, tik trečioji bandymų pavyko prasibrauti į finalą, na ir po to susikaupė ir tapo čempionė, du kartus iš eilės. Šilutiškė laimė trišuolio rungtį jaunių pirminybėse, dabar dalyvauja jau ir suaugusių čempionate lygiai po savaitės. Šiaulių rajono treneris Arnas Lukušaitis geros nuotaikos čia pakalbino dabar. Ruošiasi 3 km bėgimui. Be abejonės bėgs Tomas Rėzgis, jo auklėtinis geriausias. Šiaulių manėžė vykusiame čempionate buvo vyr sekretorius Arnas Lukušaitis, labai aktyvus treneris. Pats dalyvauja kroso etapuose su jaunimu. Rodo pavyzdį, ne, aišku, neplenkė jau savo auklėtinių, bet dalyvauja. Na ir Diana vėl antras šuolis. Nelabai supratau, kodėl jie atsižymėjus yra savo starto vietą, bet ryškiai pėdą padėjo toliau. Na ir tuo pasikuje peržengta buvo. Labai sunku susikaupti, kada pirmo bandymo pradeda
labai nuo gerų rezultatų, tada jau kiti šuoliai kažkaip būna. Neretai būna, kad nesusikaupė. Na, šiandien matysime dar vieną rutulio stumimų rungtį, tai jaunimui, kadangi jaunimas stumdo lengvesnį rutulį 6 kg ir šiandien kaip tik jiems vyks varžybos. Na, manau, kad čia galime irgi sulaukti gerų rezultatų, kadangi dalyvauja tikrai perspektyvus jaunieji rutulio stumikai, Paulius Gelažius, vienas iš jų. Ir kaip tik Paulius ateina į sektorių daryti bandomuosius stumimus. Lietuvos jaunių rinktinės lyderis, dabar jau pereina į aukštesnę grupę. Nelabai gausus būrys, bet stiprus. Na, dabar lyderis bėgime keičiasi viena kitai padėdamos. Dabar Loreta išėjo į priekį, 5 ratai lieka, tai lygiai kilometras. Emilia Vaidžiulytė antra. Čia be abejonės, kažkur balkone ar šalia takelių yra ir Loretos brolis Remigijus, olimpietis. Vakar pasidžiaugė, kad gerą treniruotę pasidarė Kaune ir spėjo atvažiuoti į čia į varžybas. Taip jau Kamilė šiek tiek atitolsta. Ir Loreta jau tikrai turėtų išlaikyti tą savo tempą, kurį paėmė likus kilometrui. Turi ratą lieva. Na, kažkaip atsilošo šiandien labai bėga Loreta. Na, Loreta nepamainoma visų Kauno vaikų jaunučių varžybų starto švedžiotoje, skirsto užbėgimus. Dabar bus mums sunku atsirinkti, kuri trečia bėga. Tai viena iš tų mėlyną aprangą dėvinčių bėgikių. Čia vėl trys šalis. Antrasis bandymas. Na, manau, kad po pirmojo Dianos šuolio varžovės priblokštos tikrai neparodys artimo rezultato. Jeigu prisiminti jaunių čempionatą, tai Kristina Viešauskaitė nušoko 11.70 berods. Loreta Kančytė ir toliau pirmauja. Smarkiai atitolo nuo antrojoje vietoje esančios Kamilės Vaidžiulytės. Taip, jie šiuo metu visada grupė Jodieškienis be abejo žymus sezonui specialiai nesirengė, jo krosus bėgioja po du kart per dieną ir tikrai gerą bazę pasidarė yra vasaros startam. Paskutinis ratas Loretai, taip pat ir Kamilė jau liks vienas ratukas. Ir reiktų pastebėti dabar, kam bus skambinama trečiai. Na, pagal bėgimo spartą matosi tos dvi mėlyną aprangą dėvinčios bėgikės. 195 numeris dabar trečioje vietoje. Auksa Linkutė. Linkutė, taip čia.
Na, Linkutė taip pat paėgi bėgikė, dar jau ne. Taip, užsitikrinu jau trečią vietą Auksė Linkutė, ko gero dar taps ir jaunimų pirmenybių čempionė. Arba prizininkė. Loreta Kančytė pirma, ką tik finišuoja ir antroje pozicijoje likusi Emilija Vaidžiulytė. Kelintų gimimų, kad jie? 98. Taip, tai jaunimo čempionė taps. Auksė Linkutė taip pat ar jaunimo? Auksė Linkutė netrukus prisijungs prie šalia bėgimo takelių jau poilsiaujančių pirmųjų dviejų merginų. Taip, ir trečiaja finišavo jauna bėgikė. Matyta man Šiauliuose, jie čia šiaulietį finišavo. Finišo pavardę tik tai. Jį gali tapti trečiaja prizininkė jaunimo pirmenybių įskaitoje. Na, jeigu neklystu, tai Greta Karinauskaitė iš Šiaulių. Finišavo dabar ketvirtąją, bet jį turėtų išlikti prizininkę jaunimo grupėje. Pamatysime galutinius rezultatus. Trečiasis bandymas dabar trišuolio varžybose. Be jokios abejonės visos pateks ir į finalinę stadiją, kadangi yra septynios tik tai sportininkės registruotos ir aštuonios pagal taisyklės turėtų patekti, tai visos aiškiai čia pateks toliau dalyvauti. Na, o kitame sektoriuje prasideda ir daugiakvininkių ketvirtosios rungties varžybos šuolis į tolį. Taip, rutulys jau irgi jaunimui. Prasidėjo įskaitiniai bandymai. Ne, visgi nedar. Dar bando. Dar bando vaikinai. Na, manyčiau, kad 3000 metrų vyrų varžybose pamatysime atkaklesnę kovą. Čia be abejonės Simas Bertašius favoritas, jeigu bėgs. Jisai pernai du kart čempionų tapo abiejose rungtyse, 1500 ir 3000. Na, vakar diena Bertašiui taip pat buvo nebloga. Vienas. Simui Bertašiui. Ir kiek girdėjau, pasigerino asmeninį rekordą. Vienas bėgdamas. Tiesa, neturėjo didesnės konkurencijos. Ten dėl trečios, antros, trečios, ketvirtos vietos. 1500 metrų bėgime. Geriausias šio sezono Lietuvos rezultatas, taip pat ir asmeninis rekordas buvo fiksuojamas. Ir toliau vyksta trišuolio varžybos. Čia Dominika Leskauskaitė iš Alytaus. Na, jie yra Lietuvos jaunių rinktinės nariai. Dabar jau jaunime, perėjo į jaunimo grupę. Panašu, kad irgi taikė paskutinius žingsnius. Ir visgi peržiūrėjo. Analitiškai turi šiokias tokias sąlygas ir žiemą treniruotis. Teko būti plaukimo varžybose, tai ten dar aukščiau virš plaukimo baseinų. Tuose pačiose sporto rūmose yra toks gana įdomus maniežiukas. Ten ir šuoliadubė yra, ir šuolių aukštis sektorius. Na, aišku, bėgimo ratas yra mažokas, bet sprinteriam užtenka.
Na, jeigu į sektorių išėjo Kristina Jašauskaitė, tai reiškia, prasideda vėl eilinis bandymas, jau ketvirtas bus dabar. Be jokio atskiro pristatymo, kadangi, kaip sakiau, visus septynios patenka į finalą. Pristatomi dabar rutulio stumikai. Dalyvių skaičius nėra pats gausiausias. Na, bet manau, kad šioje amžiaus grupėje visi pajėgiausiai susirinko į varžybas. Dabar girdime iškilmingą muziką, tai reiškia, kad matysime ir apdovanojimų ceremoniją. Beigi, kai bus apdovanojami? Ta visų pirma barjerininkai. Apdovanojami ir tada trišolio išeina vyrukai. Na, neatsimenu jau bent per porą pastarųjų metų, kad Greta Plečkaitytė pralaimėtų savo amžiuje Lietuvos varžybose. Dabar praktiškai gali po du medalius iš karto kabinti visos apdovanotojai, kadangi taip, visos trys merginos laimėjo tiek saugus, tiek ir jau jaunimo. Na, daugiausia medalių žiemos čempionatės laimėjus yra kaunietė Sonata Tomošaitytė. Bandžiau nadiną skaičiuoti, tai viena iš tituluočiausių mūsų varžybų sportininkių. 9 kartus Sonata yra laimėjusi žiemą varžybas. Na, panašiai ir Neringa Jakštienė, Untonaitė, mes ją pažinojame, tai Neringa net laimėjusi 10 kartų yra tame tarpe vieną kartą ir šuolį į tolį. 9 kartų barjerinį bėgimą ir vieną kartą šuolį į tolį. Erika Kruminaitė tampa jaunimo ir saugusių čempionė, pasiekė finalę 8.71 rezultatą. Na, jeigu gerai pavyks suderinti tą barjerinių bėgimo techniką ir 400, tai tikrai gali gerą rezultatą parodyti vasarą 400 metrų bėgime su barjerais. Erika. Stebėjau pasaulio čempionatą iš Kolumbijos už praeitais metais, tai Erikai 100 pritruko į pusfinalį. 400 metrų bėgime. Tai šiokia tokia nesėkmė, bet užimti 25 vietą pasaulyje irgi nėra blogas rezultatas. Apdovanojami dabar 60 metrų barjerininkai vyrai, tenai savo pasitikys užėmė 3 vietą. Na, Rokas vakar savo padarė. Pirmą vietą rekordą jaunimų pirmenybių įskaitoje šiandien. Gerai pakovoju irgi. Jeigu būtų Varšinskas bėgęs per 8 ir lėčiau, tai būtų tikrai buvę ko pasijaudinti ir jam ir jo treneriai. Trišolio bus apdovanoti net 6 sportininkai, kaip matau, jaunimo visai kiti, kaip vyrų. Na, trišolis taip pat tokia rungtis, kur jauniem reikia gerai padirbėti dar, kad pasiekti saugusių rezultatus.
pasiekė ir 3000 moterų bėgimo rezultatai. Loreta Kančytė užtikrintai laimėjo auksą, pirmąją vietą. Sugebėjo išbėgti iš 10 minučių, 9.59 ir 16 šimtųjų. Antra liko Kamilė Vaidžiulytė. Bet aišku, ji taip pat sugebėjo ir jaunimo kategorijoje iškovoti pirmą vietą, bet dabar vis dar yra apdovanojami tie sportininkai, tad su galutinė ta 3000 metrų bėgimo lentelė susipažinsime truputį vėliau. Lietuvių stumikai taip pat. Jau pradėjo 9 registruoti. Jeigu visi yra, tai tik vienas nepateks į finalą. Na, bandau skaityti pavardę, bet čia man labiausiai užkliuvo tik tai Paulius Galažės. Pavardė, kurį jau aš pažįstu nuo jaunių amžiaus, tai jis buvo lyderis. Tai jau atstovavęs Lietuvą, ne ir aukštesnio rango varžybose. Paulius. Kada išeis į sektorių, bandysiu pristatyti šį vaikiną. Kažkaip Joniškio rajone atsiranda gerų rutulio stumikų. Ir tada jie tęsia karjerą Vilniuje. Šiek tiek geresnėse sąlygose. Joniškis tikrai neturi tokių kaip miestai. Bet vis tiek sveikintinas pavyzdys šio rajono trenerių, kurie atranda įvairių rungčių talentus. Matysime, jeigu šiandien Bertašius vėl geroj formoj, ar bus, kuris nors kiek ratukų atsilaikytų su juo. Matau, dirsiai Modestas savyje, kaip sakant, įsijautęs, apgalvoja taktiką. Dabar teisėjas įvykioja sportininkus. Matau, ir Marijampoliečiai, manau, gerai pažįstami. Ir maratonininkas yra, matau, Kančių auklėtinis Tomas Bizimavičius. Ir tas, kur fokus užrašyta ant raudonų marškinėlių, laimėjęs Lietuvos taurę prieš 3 savaites Vilniuje. Taigi įdomi kompanija pakankamai. Tai net netelpa į tą kelią. Na, be abejo, tie, kurie bėga apie 10 minučių, tai gal net nestoti į pirmą eilę. Taip, Simas Bertašius jau. Na ir antrasis, patikslinkim pavardę, šitą vaikiną aš įsidėmės, bet tikslai nežinau pavardės, tuoj prisiminsim. Pagal trenerį aš iš karto rasiu Povilas Rakštikas. Taip, Egidijus Adomkaitis iš Vilniaus čia. Visai galvodavau, kad jis orientacininkas, bet atsirodo lengvą atletinį labiau treniruojasi. Simas Bertašius pirmojo rato pirmauja. Taip, šitas vaikinas padės, manau, kad Simui šiandien šiek tiek. Man dar konkurencijos dvigubai trumpesnėje distancijoje Bertašius neturėjo. Bet buvo įdomus dabar momentas, Tomas Rėzgis dabar trečioje bėga atsisuko, gal sako lėtinam tempą. Nes čia šitie vaikinai trečios vietos ko gero jau. Nusiteikia kovoti. Čia be abejo bėga ir vakarykščiai prizininkai. Robertas Vališauskas ir Darius Petkevičius. Ir Tomas Rėzgis. Jie visi trys ir finišavo vakar. Trečias, antras, trečias, ketvirtas.
1500 metrų nuotolyje. Ir Modesta Dirsiai be abejo dar irgi čia laikysis tarp šių vaikinų. O pirmas antras jau aišku, Simas Bertašius ir Adomkaitis. Toli atitolo nuo persekytųjų šie du sportininkai. Na, visgi distancija yra pakankamai ilga ir galime tikėtis galbūt, kad ir atsiliekantieji šiek tiek sugebės prisivyti bent jau iš pirmaujančių. Na, Simas pernai irgi gerą rezultatą parodė, 8.22. Nelabai atsimenu, kaip ten pernai vyko kova, bet ko gero nebuvo arti jo pagal rezultatą bėgikų. Visgi 8.22 tai yra tikrai neblogo lygio rezultatas. Lietuvos varžybose, na, rekordas tai labai aukštas. Yra ir šių varžybų, ir Lietuvos rekordas. Ir labai jau senas priklauso Aleksandrui Antipovui. 755, na, 78 metais pasiektas. Jeigu lygos atletikos mėgėjai atsimena tuos metus, tai tais metais Aleksandras Antipovas tapo Europos čempionato prizininku 10 000 metrų bėgime. Na, Bertašius pernai taip pat tapo šios distancijos čempionu 8.22. Ir 33 šimtosios buvo toks jo laikas. Galima būtų pastebėti dabar bėgimo tempą, tai tikrai gana aukštas tempas. Dabar yra įveikiami 6 ratai, tai 3.26, na panašiai apie 8.30 toks tempas dabar laikomas. Na, jau žiūriu, Adomkaitis atsilikt pradėtų. Tai be jokios abejonės bus atkakli kova dėl trečios vietos. Šiuo metu Tomas Bizimavičius iš Kauno. Pirmauja iš tos pačios grupės kaip Loreta Kančytė. Robertas Valšiauskas taip pat atvykęs į Kauną iš Raseinių. Treniruojasi kartu. Na ir Darius Petkevičius iš Marijampolės. Darius vakar puikiai finišavo, iškovojo antrą vietą 1500 metrų bėgime. Žengia link nugalėtojo titulo 3000 metrų distancijoje. Nemažina apsukų jis. Taip, pas jį toks ekonomiškas bėgimas, gana žingsnis nėra ilgas, bet dažnumas išlaikomas tempas. Na, šiuo metu ir sektoriuose vyksta varžybos, šuolių į tolį šokinėja daugiakvininkės. Ir trišuolių penktasis bandymas dabar. Kristina Kašauskaitė. Šilutiškiai, kaip sakiau, jį pradeda. Vis naują bandymą, pirmąją registruotą. Tai pasikeitė dabar trečioje pozicijoje bėgantis sportininkas. Tomas Rėzgis dabar bėga trečioju. Šiaulių rajono atstovas. Na, jeigu gerai dabar padirbėtų bendrom jėgom visi šitie 3 ar 4 ar 5 persekiotojai, tai jie gali dar pabandyti pasivyti Adomkaitį. Matote rezultatus, kas yra šiek tiek tokių netitikimų, kadangi pirmąjį vietą užėmė Loreta Kančytė, antroji liko Kamilė Vaidžiulytė, trečioji Auksė Linkutė, taigi tiesiog. Negi diskvalifikavo už ką nors, tai. Nėra protokolė, Loretos. O čia turim. Na, manau, kad mūsų šitas popierinis variantas yra tikras.
kadangi atnešė sekretariato. Taip, Alfa Buliolis nepraleisti. Čia aš tiesiog įsivėlė šiokią tokią klaidelę. Na, kaip apdovanojimas bus, tai tikrai pamatysime tikrą tvarką. O, Bizimavičius šiek tiek pasiaukojo ir matau, jau atsilieka nuo trečioje pozicijoje bėgančių. Trys ratai dabar liks lyderiui. Taip, Mindaugas Kreikys ten skaičiuoja. Trys ratai lieka Simui. Adomkaitis taip pat jau kerta finišą. Na ir 60 metrų skiria. Adomkaitį nuo kitų persekiotojų. Tomas Reisgis vėl dairosi. Sako, kas eina padėti. O, iš vis nusėjami. Sustojo Tomas. Neforma. Tai dabar Robertas Vališauskas vėl su Darim Petkevičiam čia turbūt. Įsiaiškis prizinė vieta. Na dabar dar vienas naujas bėgikas palisėja šiek tiek už nugarų. Išbėga į trečią vietą. 1.74 numeris. Lukas Tarasevičius iš Alitaus. Na bet neleisim čia taip pigiai, kaip sakant, atitrūkti nuo tų kitų bėgikų. Tuo tarpu lyderiui prasideda paskutinis. Pažiūrėkim, dar Simas pagreitina tempą. Ne, pirinkščio rezultato jau be abejo nebus. 8.10 jau dabar ir dar pusė rato lieka. Bet finišas tikrai geras, ne? Kas mato, dabar matome. Jis užsivedė, dabar tašius į... Dvejasi tos beveik ratų jau lengs. Ne, nepavyko pagerinti pareisių metų. Įnišuojasi, Bartašius. Bet už tai pavyko pakartoti. Du kart čempionų tampa Simas. Be abejo, Adomkaitis irgi. Ir stebėkime, Darius Petkevičius. Pusė rato likus. Bet Robertas Vališauskas dar kabina. Į kulnis, kaip sakant. Darius Petkevičios veido išraiška, kaip visada. Ir visgi. Ne, Robertas Vališauskas šiandien nuo viršų. Kaip sakiau ir vakar, visada atkakli kova tarp šių bėgikų vyksta. Fantastiškai finišavo tiek ir nugalėtojas, tiek ir dabar. Matau, sveikina ir treneriai. Na, nesvarbu, Vado Komisaraičio nuotaika nebloga, kad ir pralaimėjo trečią vietą. Vakar buvo antras. Na, kaip matom, ir dėl kitų vietų dar kova vyksta. Čia jaunas sportininkas irgi iš Marijampolės, tai iš dešinės, tai iš kairės lenkė. Ir ko gero bus diskvalifikuotas. Matau, parodė kortelę jam Mindaugas. Ir visgi diskvalifikuojamas yra ne tas, kuris lenkė, kuris neleido lenkti. O taip būna, tokioje distancijoje. Negailestingas Mindaugas. Bandė vaikinas iš Marijampolės, Giedrius Valinčius ir jį blokavo, kadangi taip pasielgė sportininkas, buvo diskvalifikuotas čia pat po finišo. Na, gal tai lems ir jaunimo grupės įskaitoje prizinę vietą. Na, dabar turbūt bus pristatomi rutulio stumikai, finalininkai. Trys bandymai jau įvyko. Na, trišuolio sektoriuje jau prasideda šeštasis bandymas. Čia mums orientyras Kristina Kašauskaitė. Ji pradeda visų šuolių pradžią. Nedaug čia dalyvių trišuolio sektoriuje, tai manau, kad tos jaunesnės pretenduoja į jaunimo pirmenybių medalius.
Na, sakyčiau, tik tai dvi, kurios čia registruotos, yra ne jaunimo amžiaus. Diana Zagainova ir Ieva Dargytė. O visos kitos yra 1999-2000 metų gimimo. Jaunimo amžius yra 1998 ir jaunesnis. Vėliau mūsų dar lauks ir keletas bėgimų, tiek 1000 metrų, tiek ir 800 metrų vyrų ir moterų. Taip, tai dar matysime tikrai įdomių akimirkų šiuose varžybose. 800 visada įdomi rungtis. Ir bėgimo greitis gan aukštas, ir distancija, 4 ratai. Na ir dar turėsime progą pamatyti jau tikrai čempionės trišuolio varžybose šuolį. Diana Zagainova, ką tai meldžiasi dar. Matyt, dar tikisi pagerinti savo rezultatą ir taip jau... Varžybos puikiai pradėjo ir galima buvo tiesiog jas ir nutraukti. O jos šuolio... Neaišku, kokie tikslai. Tam pas ją treneris grįžas, aš žinau. Įspaus maksimumą, ką gali šiandien. Tikrai puikių duomenų sportininkė. Birželio mėnesį, 20 metų tik tai sukaks Dianai. Na, neseniai sveikinome trenerį jubiliejaus progą Vilniuje, tai dabar čia dovana jam turbūt, kadangi trišuolis nevyko tada per taurę. Vėl matome dieną. Čia gali net nematuot, aišku, reikia matuot. Bet kad pagerino rezultatą, tai iš jos jau elgesio matosi. Gerai atsispyrė ir dar kartą galima pasigrožėti šio šuoliu. Pats laikas jau Dovilė įdintavėtai, tai grįžti į sektorių. 13.27, ne taip daug pagerino turbūt, ne? Bet patenkinta Diana. Ir pledis čia pat su savo kipso kamera. Ir čia atrodo net ir džiaugsmo. Kokios tokios ašaros emocijos. Nesupratau, kad čia verkia net. Sveikina viena kita. Na, 13 metrų ne kasdien šokia. Turbūt mergina pirmą kartą šokia 13 šiandien. Tai pernai 12.68 pakako jai tapti čempione. Dabar rezultatas solidesnis. Na, Dzindelėtai, tai aišku, užkėlė kartelę. Ten rekordai būdavo, atsimenu, 13.77, Grucienės buvo. Po to 14, antra pasaulio čempionate buvo Dovilė. Ten tik tai antrojų, pagal antrą bandymą buvo nulemtas aukso medalis. Vienodai abi sportininkės nušoko. Ispanijoje vyko čempionatas. Na. Dabar stebiu šiek tiek tą džiaugsmo euforiją prie rezultatų lentos dabar diena. Įsiamžina. Čia matome 1000 metrų 7 kovos varžybos. Taip, dabar vaikinam paskutinio rungtis. Tomas Sabašinskas ir Edgaras Benkunskas. Loreta Gančytė išsaugojus dar jėgų bėgioja balkone. Sakiau, kad bus gerų rezultatų. Auga jaunimas, gera karta vėl. Kažkas nuogastavo, kad neturėsim lyderių, bet manau, kad, kaip sako, tuščia vieta nelieka. Treneriai dirba, daug trenerių lengvos atletikos per visą Lietuvą. Taip pat startuos ir vyrai, septinkovininkai kartu su jaunaisiais atstovais. Taip, nėra čia ko skirstyti labai, kadangi konkurencija yra savo grupėse. Turim rezultatus.
ar tik startinis. Nes, manau, misijos tikrai nu, renka gerą taškų sumą. Pernai Algirdo Stuknio rezultatas buvo truputėlį virš 5000. Ir tiek pat ir panašiai surinko ir Alvydas, kadangi jie ten tik tai kilometrų bėgime sprendė, kuris bus pirmas, kuris antras. Na ir pernai Algirdas surinko 5012 taškų. 5012 taškų. Tai misijus jam tada pralaimėjo ar 13 ar 9 taškus, dabar tiksliai neatsimenu. Na čia bus kam bėgti. Aišku, vaikinai pasiskaičiavę savo taškus, žino, kokį rezultatą parodė, kiek taškų surinks. Na čia lyderiai jaunimo grupė, be jokios abejonės, Edgaras Benkunskas. Jisai dėvė mėlyną, mėlynus marškinėlius. Alvydą misijų turbūt jau įsidėmėjome, pasijai žalsvos spalvos marškinėlius. Alvydas misijus ir pirmauja užtikrintai po 6 rungčių 4000. 360 taškų yra jo praeitį, antras yra Tadas Zubrus, 3810 ir trečiasis Tomas. Na, jeigu bėgtų kažkur apie 2.50, tai gali 5000 ribą pasiekti Alvydas. Matau, čia Domantas Dobrega jau paėmė tikrai neblogą tempą. Na, pernai Algirdas prabėgo 2.46. Tai Alvydas nedaug atsiliko, tai reiškia gali tikrai parodyti rezultatą artimą 2.50. Kokia Benkunsko taškų suma? Čia jaunimo lyderis. Na, du ratukai įveikti per minutę 6, tikrai neblogas tempas. Panašiai 2.45 tempų bėga dabar sportininkai. Pirmas dabar jau misius. Domantas atidirbo savo dalį. Kęstutis Grikšas trečias. Taip, pusė distancijos įveikta. Minutė 24. Taip, kol kas dar tempas greičiau nei 2.50. Alvydas misius mato puikiai rezultatą. 3 minutai 40. Taip, dar kol kas tempas išlieka aukštas tikrai. Na, jau prasideda raginimai, čia ir iš draugų, ir iš trenerių. Misius dabar pirmas. Taip, kaip ir priklauso lyderiui, pirmauja. Neblogai vaikinas tikrai pasiruošęs, matau. Gal kiek sakau, pirmos dvi rungtys jam kišakoja, po to tikrai gerai suvažiuoja per varžybas. Dobrega antras ir jiems... 2.15. Na, jeigu paskutinį ratą bėgs per 35-34, tikrai turėtų būti geriau nei 2.50. Čia Domantas Barcys palaiko panevėžietį. Matau... Ir Benkunskas dabar trečias jaunimo grupės lyderis. Na, tikiuosi, nenusivilks marškinėlių. Už ką gali būti diskvalifikuotas, kad nelaimėt pirmos vietos. Taip, 2.48 ir 30... Dobrega, mušo antras. Domantas atidavė visas jėgas. Sunkus paskutiniai metrai. Na ir paskutiniojo užbaigė Mantas Tonkus, Palangiškis. Dar jaunimo grupės atstovas. Taip pat bus prizininkas. Na, matytas vaizdas po daugiakai svaržybų. Kaip beveik visi sukrenta po finišo. Po
tarpu rutulio stumimas, kaip matome, vyksta būtent vaizdas iš šio sektoriaus. Taip, dabar šiuo metu tik tai tos rungties ir vyks varžybos. Duos šiek tiek atlaisvinti takus daugiakvininkam laiko ir tada pamatysime 800 metrų bėgimus. Matau ir Moniką Jelenską. Gerai įkaitus jau prieš savo bėgimą. Tikisi laimėti. Paskutiniai bandymai jau čia rutulio stumime. Priminsiu, kad jaunimas stumia šiek tiek lengvesnį rutuliniai vyrai, 6 kg. Paulius Gelažis, kurį žadėjau pristatyti ekrane, man atrodo, jisai tikrai lyderis dabar. Išlipo. Ten, jeigu matome tokį geltoną brūkšnelį, tai negalima jau į priekį nuo jo išeiti. Tada bandymas nėra skaitomas. Na, svonikai supranta, jeigu nekoks bandymas, tai jie tiesiog palengvina teisėjam darbą, kad nereiktų matuoti. Tai ir baigėsi varžybos. Paulius Gelažis stumė paskutiniojų, reiškia, jisai buvo lyderis ir tuo pačiu tampa čempionu. Šį kartą jau jaunimo grupės, kadangi Paulius Gelažis prieš keletą metų dar buvo jaunių amžiaus, dabar jau jaunimo grupėje atstovaujantį savo komandą. Pamažu ima apšilinėti ir 800 metrų bėgikai. Taip. Du moterų bei keturi vyrų. Čia irgi lems laikas, kadangi visi bėgimai pasumuoja, suvedami į vieną eilutę, kaip sakant, ir tada bus paaiškės, kas geriausią laiką parodė kažkuriam bėgime, tas ir bus čempionas. Na ir matau Eglę Balčiūnaitę, apšilimą darančią, kuri ruošiasi taip pat ginti savo prarasta čempionės titulą, kadangi praėjusiais metais ne jį laimėjo varžybas. Eglė Balčiūnaitė jau daug kartų yra tapusi čempionė. Pagal mano sąrašą, tai Eglė Balčiūnaitė yra laimėjusi net 7 kartus šią distanciją ir 2 kart 1500. Pernai Monika Jelenska. Taip, Monika Jelenska pernai laimėjo. Ir visai neblogas rezultatas buvo. 2 minutės 10 ir 98 šimtosios. Na, jeigu pažiūrėjus dar toliau į istoriją, tai šią distanciją daugiausia kartų yra laimėjusi Irina Krokovek. Tolstika, treneriai iš Vilniaus, 7 kartus. Irina yra laimėjusi 800 ir dar plus 1500. Taigi viena iš tituluočiausių čia bėgikių, na, Anna Ambrazienė, mūsų garsioji 400 metrų barjerinių bėgimo čempionė, yra laimėjusi 9 kartus 400 metrų ir 5 kartus 800 metrų ir dar vieną kartą 600 metrų. Ar atvirkščiai, nu, čia pasirašęs aš esu, bet dabar gerai neatsimenu, ar jį laimėjo 600, nes vien tarpu vykdydavo ne 8, bet 600 metrų. Varžybas žiemos maniežuose. Ten Ambrazienė iš viso yra laimėjusi žiemą net 15 kartų Lietuvos čempionės titulą. Čia aš vasaros jau neskaičiuoju. Na ir Irina Krokovek, viena iš garsiausių mūsų bėgikių. Taip pat Rasa Dardauskaitė yra daug kartų tapusi ir 1500 metrų
čempionė ir 4 kart net 3000 metrų bėgimą. Na, visų čempionų čempionas yra Mindaugas Norbutas. Mindaugas Norbutas yra laimėjęs net 10 kart 800 metrų ir 7 kart 1500 metrų. Puikiai prisimenu varžybas Panevėžyje vykdydavo čempionatą. Tai Mindaugas dublį padarydavo, laimėdavo ir 8 ir 1500 metrų. 17 kart Lietuvos čempionas. Yra šiuose varžybose Mindaugas kaip treneris. Na, Vitalijus Kozlovas. Taip, Kozlovas irgi daug kartų yra laimėjęs. Šiandien dalyvauja. Jau Vitalijus taip pat ir kartu ir sportuoja, ir treneriu dirba Vilniaus sporto mokykloje. Tai Vitalijus šią distanciją yra laimėjęs 4 kart ir 3 kart kitą rungtį. Dabar nesimu pasirašęs esu, bet nežinau, ar 4 ar 1,5 jis yra laimėjęs 3 kartus. Na, bet šiandien jo turėtume neišvysti. Nėra protokolė. Nėra protokolė. Na, dar gana jaunas, 30 metų šiemet, tai gal dar prates sportinę karjerą. Vitalijus yra dalyvavęs ir olimpiadoje, Pekino berods, 800 metrų bėgime ir jam priklauso Lietuvos rekordas. Vasarą 1 minutė 46-68, jeigu dabar akysiu tą rezultatą matau, tai tikrai gero lygio rezultatas. O čia turime ir 3000 metrų vyro bėgimo rezultatus. Simas Bertašius buvo visiškas numeris vienas čia. Jo laikas 8 minutės 25.66 šimtosios. Antrasis liko Egidijus Adomkaitis. Jo laikas 8 minutės 51.43 šimtosios. Trečiasis Robertas Vališauskas 8 minutės 53.80. Kaip matome, vos 200-osiomis nuo atsiliko Darius Petkevičius, taigi buvo... Tai ten pačiam finiš. ...tarp tų dviejų. Darius dar tiesioje pirmavo ir pabaigo. Dėl trečiosios vietos, o čia ir žemesnės pozicijos. Na, galima pagirti Robertą Vališauską, tikrai valingas sportininkas. Vakar jisai buvo trečias ir 1500 metrų nuotolyje. Ir šiandien vėl bronzos medalį laimėjo. Tai va, jie kartu su Simu Bertašim iš to pačio rajono kilio, iš Raseinių. Ir ten Eugenijus Petrokas ugdo jaunąją kartą, po to perdodo miesto treneriam. Pirmas kroso etapas šimet vėlgi vyks Raseiniuose. Tai gan anksti, kovo 31 dieną. Šiokia tokia pauzė dabar varžybose. Baigėsi visos varžybos, lieka tik bėgimai. 800 metrų, taip. Paskutiniai rungtuojasi jau šiandien. Greitai laikas prabėga. Aišku, dar lauks ir paskutinė... Daugiakovininkam dar. Taip. Taip, merginos. Turės progą užbaigti varžybas, taip. Kadangi penkiakovi per vieną dieną, tai pagal taisyklės turi būti šiokios tokios pauzės tarp rungčių. Nesvarbu, kiek ten tęsiasi šolis į tolį ar rutulio stumimas. Nemažiau valandos pagal taisyklės turėtų būti tarpas tarp atskirų rungčių. Na, dar žiemos sezonas Lietuvoje nesibaigia. Šiandien vasario 18, tai dar bus vaikų pirmenybės už 2 savaičių Vilniuje. Dar net miesto čempionatai nevykia vaikučiam. Mūsų Kauno vyks poryt, pirmadienį. Tada mačiau ir Vilniaus ten, ir kitų miestų. Po to 4 kovo vyks Vilniuje vaikų pirmenybės. Na ir dar bus daugiakovių čempionatas Šiauliuose. Jaunučių trikovių, visai nesineivėsta tokia rungtis, trikovės, tai dalyvauja netgi ir metikai, rutulio stumikai. Bėga 30 metrų ir stumdo 2 svorių rutulius. Tada vyksta šuolininkam daugiakovi, 60 metrų plus tolis aukštis. Tada vyksta sprinto daugiakovi,
bėga sprinteriai 30, 60 metrų 200. Na ir dar ketvirtoji rungtis ilgų nuotolių bėgikam. Tai taip pat jie bėga ir sprinta 60 metrų ir lyg tai kilometrą bėga. Tai va, yra dėl ko dar ruoštis. Kauno trikovių varžybos taip pat dar vyks. Kovo 8 dieną. Tai, kaip sakau, dar kalendorius žiemos sezono nesibaigia. Na ir jau minėjau, kad 31 jau išeis bėgikai į kroso trasas. Raseiniuose pirmas Lietuvos kroso taurės etapas. Na, iš ties labai daug varžybų. Sportininkai vos spėja atsigalt po vienų varžybų, jau seka kitos. Aišku, kuo daugiau jų, tuo tas ir progresas galbūt, galima sakyti, auga. Sportininkai progresuoja. Taip, be jokios abejonės. Varžybos yra geriausiai treniruoti ir psichologiškai, ir fiziškai, ir kitais aspektais. Na, aš kaip mokiausi kūno kultūros institute, tai mums tokius žurnalus treniruočių duodavo katedros dėstytojai, treneriai. Tai ten kiekvienam puslapį būdavo šūkis. Tai vienas iš tų šūkių būdavo, varžybos geriausiai treniruoti. Vienas iš tų šūkių. Reiks pasieškot, kur nors Rusijai dar savo seną treniruočių žurnalą ir pasiskaityti, ten labai geri šūkiai. Pridinį mankštą sportinio meistriškumo laidas. Buvo toks vienas šūkis, atsimenu. Netrukus turėtų būti ir apdovanojimų ceremonijos 3000 metrų bėgimo. Na, jeigu dabar įjimo teisėjai stebi šitą sulėtintą vaizdą, tai turbūt parodytų kortelę geltoną sportinio įjimo dalyviams. Kažkokia tai polėkio fazė visgi egzistuoja. Bet per varžybas draudžiama teisėjams žiūrėti sulėtintą vaizdą. Taip kad, ką akimi plika pastebi, tas ir būna fiksuojama. Na, Loreta visgi išėjo į apdovanojimą, taip kad nėra diskvalifikuota. Ten šalia ir broliukas, jos treneris. Na, va šitą mergaitę reikėtų įsidėmėti lengvos atletikos mėgėjams. Čia liktai Justino Beržanskio auklėtinį, dar veikiančio sportininko iš Šiaulių. Ji tampa jaunimo pirmenybių prizininkė. Prieš savaitę Šiauliuose buvo jaunių prizininkė, dabar jau jaunimo. Na ir Kamilei Vaidžiulytei nebereikalo kovojo ten. Dėl pirmos vietos atbėgo antra, bet visgi tampa čempionė jaunimo pirmenybių įskaitoje. Na ir antroje vietoje Auksė Linkutė. Taip pat šiaulietė. Dabar Auksė vėl lips. Lipa ant trečiosios vietos apdovanojimo. Čia šitos merginos iš Karakio komandos, kurios dalyvavo Europos čempionate. Ir Auksė ir Kamilė patirties pasisėmė. Čia ir čempionė, Loreta Kančytė. Džiaugiuosi už Loretą, labai energingai treniruojasi. Turbūt tos motivacijos semėsi iš savo brolio. Brolis, taip tempia ją paskui save per treniruotės. Apdovanojamas. Čia kai buvo šalčiau daug, tai tokias, net, kaip sakant, maskės susidėjo, bėgiodavo. Apšarmoja, atbėgdavo 200 km, prabėgė 200 laipsnių temperatūroje, minus 20. Tai dar čia kančio, dar vienas sportininkas lips, garbės pakylos. Pats Remigijus nesupranta, ar jis sportininkas, ar treneris. Taip, matome, jaunieji atsiima savo medalius. Net nesipaišė vyresniem tarp kojų. Nesipainiojo per daug. Žinojo savo, kaip sakant, galimybės.
prasidės ir bėgimas. Taip, dabar 800 pirmas bėgimas. Pirmasis bėgimas. Galime ir susipažinti su sportininkėmis. Aušra Bukievičiūtė Klaipėda, Gabrielė Vosiliūtė Marijampolė Kalvarija, Karolina Matskaitytė Vilnius Kelmė, Aušrinė Pliopytė Marijampolė, Ramūnė Lyvaitė Pakruojas, Gustė Valentinavičiūtė sportuoja Šiauliuose ir Mantė Vijeikytė Kaunas. Na ir 1-2-4 dabar pirmau pradėjo. Karolina Matskaitytė. Kelmės sportu. Taip. Na, taip įdomiai. Pradžioj lėčiau pradėjai, paskui šovė po pusės rato, priekin. Bet manau, kad dar čia nepabaiga. Dar čia žiūriu, Marijampolietės dvi bėga. Ir dabar antraja... 68. Na, sakau, čia dar... Čia dar du ratai lieka, Vijeikytė taip pat neblogos formos šiemet. Triukšmo lygis taip pat kyla. 800 metrų prasideda nuo 3, kai lieka 300. Ten jau tada visos kančios užeina. Vijeikytė užleido trečią poziciją. Na, aš manau, kad dar Vijeikytė ketvirtąją bėgantį dar gali čia finišę pasistengti. Gabrielė Vosiliūtė, matau, dar energijos turi. Problemo skaityti. Vis dar pirma. Na, vis dar pirma, bet dabar jau jai sunku tikrai. Vosiliūtė dabar jau eina arčiau. Marijampolės treneriai aktyvus, matau. Vladas Gamisaraitis. Dabar šiuo metu jau Gabrielė Vosiliūtė išeina į pirmą poziciją. Na, manau, kad ir laimėsiu šitą merginą. Greičiausiai jau tiesiog. Galbūt Matskaitytė nepasisekė apskaičiuoti. Jo, labai tokį pagreitėjimą. Labai startavo aktyvų, bet vėliau baterijos pamažu išsenka, bet Vijeikytė atrodo... Na, Matskaitytė gana jauna dar. Vijeikytė tikrai geri duomenys. Ir ko gero dar viskas prieš akiją. Ramūnė Klibaitė atrodo trečia. Nemanau, kad šios merginos įsiterps tarp prizininkių, nebent jaunimo grupėje. Čia viskas spręsis kitame bėgime. Norėčiau mūsų laukia tik tas antrasis bėgimas. Prognozuoju įdomią kovą. Čia ir Jelė Elenska, ir Eglė Balčiūnaitė. Išties jau tokios žinomos pavardės. Pasilgusi pergalių, kaip sakant, to skonio. Na, matysime ir tą pačią bangą Balnaitį iš Klaipėdos. Teko skaityti interviu Lengvos atletikos puslapyje, tai tikrai patenkinta dabar savo treniruočių procesų ir sąlygomis. Eglį. Net trys, atrodo, kosmos sportininkės turėtų pasirodyti antrajame bėgime. Jį galima sakyti dar toks įvertinimas ir būtent šiai. Jeigu tam klubui atstovauja, tai reiškia iš trečio ešalono, taip sakant. Na, pas mus tas klubinis, kaip sakyt, konkurencija nėra dar taip labai išsigyvenus. Čia pasakyti geriau, nes kai kurie klubai tai tikrai daugiau tokie simboliniai, popieriniai, kaip sakant, nes finansai viską riboja, kaip sakyti. Čia matome ir antrojo bėgimo bėgikės, galime jas pristatyti, Karolina Zeleniūtė, Klaipėda individualiai sportuojantį, Akvilė Morkūnaitė Šiauliai, Monika Lenska Vilnius, Marka Pelsytė Šiauliai Kelmė, Eglė Balčiūnaitė. Šiauliai, Vytautė Pabiržytė, Kaunas Kaišėtoris ir Banga Valnaitė Klaipėda. Na, čia šiek tiek patikslinsiu, kaip dabar jis reiškia, kad netvaliai sportuoja, bet kadangi yra jaunio amžiaus, tai neduoda taškų komandai suaugusių varžybose. Todėl yra prirašoma tas individualiai.
Bet čia jį, kaip sakė, nieko nepraranda, gali kovoti dėl medalių. Na, Eglė, kol kas pirmauja. Monika bėga antraja. Galimas kitos favoritės pateisinti savo vardą. Čia bangai balnai, tai iš paskos. Beliks tik tai dairytis, kad jos nepasivytų kitos. Nu taip, pavojingoje vietoje yra ji. Pavyti tas pirmaujančias dvi yra ganėtinai sunku, o kristi tikrai galima. Iš karto galima pastebėti, kad Eglė nesnei grįžusi iš stovyklų, šiltesnių kraštų. Na, aš manau, kad čia jau galima ir prognozuoti, kas laimės šį bėgimą. Taip tikrai kontroliuoja situaciją. Užtikrintai bėga Balčiūnaitė. Bėgimo tempas tikrai greičiau negu 2.8 bus. Paskutinis ratas prasidėjo. Na, manau, dėl trečios vietos čia dabar. Netgi gali dar ir Jelenską prisivyti čia Aurika Balsytį. Aukšta ūgė bėgikai dabar trečioje vietoje. Ilgą laiką trečioje buvusi Balnaitė, matome, smuktelėjo žemyn. Bet ji dabar atsigauna, dar čia finišė visko gali būti. O patys įdomiausiai metai. Balčiūnaitė jau ryškų. Taip, žiūrėkit, banga Balnaitė viskai vėl grįžta į trečiąją vietą. Klaipėdiečių džiaugsmai. Dėl trečios vietos ir būtent jį baigėsi sėkmingai. Taip, 2.8. Pirmos rezultatas 2.8.27. Trečiojo rato, paskutinio rato pradžioje jau atrodė, kad galbūt jau pritrūks kvapo Balnaitė, bet... Na čia Krakiui paskutinėjame posūkį sugebėjo. Už darbą atlygis iš sportininkės pusės. Ir iš ties, ta kova dėl trečios vietos ir buvo galima skyti toks visas grožis, nes labai anksti paaiškėjo pirmųjų dviejų pozicijų. Nuo pirmų 100 metrų jau buvo aišku. Ne, prieš varžybas jau buvo aišku, man atrodo. Pažiūrėjus į protokolą. Tai va, dabar šiek tiek prioritai pasijaudinti Klaipėdos trenerius banga, bet visgi taktiškai gal ir teisingai pasielgė. Matau, Mindaugas Krakys sveikina sportininkę. Na, dar bus vienas tūzas Mindaugo kišenėje ir vyrų bėgime. Na, iš ties, mūsų laukia Benediktas Mickus. Taip, matau, Aleksandras Mališka čia nusiteikęs gerai. Jeigu du ryškiai geriausią rezultatą turi tarp kitų bėgikų. Iš ties, žvelginti tuos sezono geriausius rezultatus, būtent čia du sportininkai ir turi tuos geriausius skaičius prie savo pavardžių. Ten dar mačiau, Mindaugas Triokas yra taip pat vilkaviškietis. Kur kas geriau nei 2 minutės šio sezono rezultatas. Ir šitas vaikinas pasižymi gerų finišų, tai čia dar galima ir iš jo kažko tikėtis. Pernai metais čempionu tapo Vitalijus Kozlovas. 1.54.88. Na, manau, kad ir šiandien tokio rezultato reikėtų, kad laimėti čempionatą. Jau labiau, kad ir taurėje Vilniuje ten kovoje Aleksandras Mališka laimėjo. Būtent Mališka ir Mickus turi geresnį laiką. Kiek kalbėjau su jais, tai abudu pasigerino asmeninį rekordą tą dieną. Na, žinoma, žiemą yra žymiai sunkiau bėgti negu vasarą 800. Čia ir posūkiai tie šiek tiek. Sunkiau įveikt. Apšilinėjo bėgikai. Ir galima sakyti, tas būtent paskutinysis bėgimas irgi turėtų būti tas desertas, kai bėgs 2 sezono Na. Geriausi bėgikai, turintis geriausius laikus. Šiaulių treneris, Šiaulių rajonų treneris Arnas Lukošaitis man atnešė medalį. Paskaityt, ką rašo, ne?
Čia Roberto Vališausko tai būtų pasiekimas. 200-osiom laimėjo prieš Petkevičių. Beje, du kartą tapo prizininku Robertas Vališauskas. Tai tikrai smagu ir treneriui, ir pačiam sportininkui. Na, man visada smagu, kada laimi ne miestų bėgikai, o rajonų, nes tikrai jie dirba sunkesnėms sąlygom ir neturi tokių neįpratę bėgti tų viražų čia, kaip Klaipėda, Vilnius, Kaunas, Šiauliai ir Panevėžys. Tai va, na, kaip sakant, reikia, kad ir kiti laimėtų, neturi tik tai tas pats sportininkas. Čia jau vardinom, kad kai kurie po 10 kartų laimėjo, na, žinoma, čia jų nuopelnas. Tiesiog yra geresni už važovus ir taip, nieko nepadarys. Būna, kada ateina vasaros varžybos, tai tada tikrai rajonų sportininkai pradeda laimėti, ypatingai bėgimų rungtyse. Iš Šilutės treneriai gerai dirba, Marijampolis, Raseinių, čia minėjau nekartą, Tauragės, Utenos, Alytaus, na, čia visų neišvardysiu, Jonavos, Kėdainių, nu, žinoma, čia mes jau per šį reportažą ir paminėjome ne vieną, akcentavau, kurie pradėjo, Pasvalio, va, vos nepamiršau. Šiandien net gavau žinutę iš savo draugo Evaldo, kuris visada stebė, jeigu netvyksta į varžybas, per internetą mūsų transliuojamas Delfi TV. Jokios abejonės ir kiti treneriai, kurie čia yra manėžė, grįžė, pasižiūrės po kelių dienų reportažą. Geras sveikintinas dalykas tikrai federacijos, kurie bendrauja su Delfi TV jau kelinti metai ir parodo tiesiogiai mūsų varžybas. Populiarindami. Taip, be jokios abejonės. Karalienė. Nėra sudėtinga, pavyzdžiui, bėgimų rungtis treniruotis, susidėjai trumpą aprangą, maksimui kedai po 20 eurų, su nuolaida ir už 12 galima nusipirkti ir į trasą. Kas mėgsta vaikščioti po parduotuvės ar po miestą, tai gerą patarimą turiu, aš vakar apsirengiau sportinę aprangą, prabėgau valandą, tai pusė Klaipėdos apibėgau. Ir visai gerai, pamačiau, kur kokios parduotuvės yra. Nebūtinai ir užeiti. Na, neseniai vyko ir varžybos taurės Vilniuje, dabar vyksta Klaipėdoje. Galima sulyginti šios du renginius tiek ten, tiek čia? Na, aš galėčiau taip sakyti, kad taurėje tai toks yra, kaip sakyti, pasibandymas, o čia jau svarbiausios varžybos. Ir ta sportinė forma jau geresnė, praeina miestų čempionatai, matome nemažai dalyvaujančių iš jaunių čempionatų dalyvių. Be abejo, jauniam leidžiama tik tai vieną rungtį dalyvauti pagal nuostatus. Tai jie spėja save realizuoti ir vienoje rungtyje matėme prizininkais tapusius ne vieną anų savaitės jaunių pirmenybių dalyvį. Na ir kitas dalykas, vienos varžybos vyko Vilniuje, buvo, kaip sakant, Vilniaus miesto gyventojams proga ateiti pasižiūrėti, kas domisi. Šiandien klaipėdiškiam šventi, šiandien vakar. Matome pakartojimus gražiausius šios dienos epizodų, kol nevyksta 800 metrų bėgimo rungtis. Tai dar čia kova tarp dviejų buvo pradžioje. Emilija Vaidžiulytė ir Loreta Kančytė. Loreta, aišku, šiek tiek jau patirties daugiau turinti. Viską geriau apsiskaičiavo, sustrategavo. Na, matyt, varžybų programos sudarytojai buvo numatę daugiau bėgimų merginų 800 metrų, tai dabar šiek tiek pauzė. Ir matysime, tada dar 4 bėgimus, taip yra registruota net 4 bėgimai. 3 bėgimai laukia. Ir aišku, visų tas pats laukiamiausias, paskutinysis. Na, aš, kaip sakant, visada neapsieinu be krepšinio, tai šiandien noriu priminti Lietuvos sporto sirgaliam, kad tikrai
gražus renginys vyks Kauno Žalgirio arenoje. Dvi dienas. Karolis Mindaugo taurės pusfinaliai ir finalai, šiandien pusfinalis. Kadangi esate čia, tai jau nepavyks sudalyvauti. Nu, aš jau šiandien nespėsiu. Įrašą rytoj tikrai nueisiu. Ten nuo pirmos rytoj, man atrodo, visą dieną vyks ir oro karaliaus konkursai. Tritaškių, dabar nežinau, kurią dieną. Šiandien liktai tritaškių, rytoj oro karaliaus. Na ir kaip kaunietis tikiuosi, kad Žalgiris laimės. Jeigu ne, tai sirksiu už Juventusą. Kadangi irgi šiek tiek turiu reikalų su Utena. Na, uteniškai nukovė Lietuvos rytą, tai tikrai visa Utena džiaugiasi. Ten kažkur skaičiau, kad Utenos meras prieš kitas rungtynės pasižadėjęs deklamuoti eiles prieš varžybas. Kaip tik varžybos vyks su Vilniaus Lietuvos rytu kovo pradžioje. Na, iš ties, ta merų dvikova būtent prieš Karaliaus Mindaugo taurę buvo tokia įdomi ir aišku dėmesio pritraukė. Aš tik po to paskaičiau, ką jie ten buvo pažadėję. Kažką tai įvykdys, jeigu laimės. Na, Klaipėdos meras įsisuko turbūt, jam buvo lengviausia, nes su Žalgiriu žaidė Neptūnas. Bet aš matau vis laik merą netgi su Sirgalio atributika sėdinti Švyturio arenoje. Aš ties stengiasi nepraleisti. Na, jisai menininkas, čia menas su sportu koja kojon žengia. Ir Matijošaitis taip pat yra krepšinio net ir rėmėjas ir Sirgalius. Ypatingai moterų, jisai rėmė Teo savo laiku. Į Kauną buvo atėjusi komanda. Čia ir toliau apšilinėjo 800 metrų bėgikai. Jo, kažkodėl tai pauzė čia ilgoka. Turbūt toks laukimas ir patiems sportininkams nėra turbūt pats dėkingiausias. Aleksandras Mališka galvoja apie Benediktą Mickų, Mickus apie Mališką galvoja, daugiau apie nieką. Laimės tas, kuris mažiau perdegs. Na, čia Benedikto gimtasis manėžas, dabar pabėgioja Kaune tenai, kadangi mokosi Lietuvos sporto universitete. Per atstumą bendrauja su treneriu. Matysime. Na, kalbėjau vakar su Mindaugu, tai sakė ir vėl bandys diktuoti tempą. Nežinau, jeigu per naktį nepasikeitė nuomonį. Kadangi vakar Benediktas bėgo ir 400, laimėjo antrąjį vietą. Aleksandras ilsėjosi, berodsa, ne, vakar liktai nebėgo nieko. Na, pagal patirtį Aleksandras žymiai vyresnis, Benediktui 19 metų, Aleksandrui 30, berodsa, už šiemet. Ir treniruojasi Aleksandras pas ne ką kitą, kaip pas Vitalijų Kazlovą, berodsa, ne? Ką protokolas rašo? Kazlovas, treninkas. Praėjusiu metu šios distancijos čempioną. Na, tai turbūt taktika jo aptarta iš anksto. Ir dabar apdovanojimą matysime. Čia jau daug vėl minčių. Tame tarp yra daugiakovininkai. O tuo pat metu, kai matome, jau rikiuojasi pajėgos ir 800 metrų pirmajimo vyrų bėgimui. Septyni bėgikai, Vidmantas Kulišauskas Raseni, Tomas Malinovskis Vilnius, Modestas Rusevičius Kaunas, Marijampolė, Rolandas Vainero Klaipėda. Čia štai taip. Na, pasirodo, ir šioje distancijoje galima falstartą padaryti. Na, sugebėjo tai padaryti. Pažiūrėsime, ką čia dabar parodys Vidmantas. Jo, pana kartelė. Tam vaikinui, kurį vakar mes įsidėmėjome 400 metrų bėgime, gerų duomenų Vilnietis, taip. Na, įspėjimą kol kas gavo. Šiek tiek matyti šoko. Tomas Malinovskis atrodo taip. Kosmos komandų. Nu va, dabar tai jau važiuosi į Vilnių. Tikrai. Man dabar atrodo ir... Nu, ko jis dabar čia nervuojas? Vakar 400 bėgo, dar. Greitesnė distancija. Vienų dalyvių mažiau. Pats išėjo, nelaukė kortelės. Tai jis net nepasiruošė kortelį. Taigi dar taip pat matysime šiame bėgime Rolandą Vainorą, Klaipėdą, Ugnių Sadauską Šiauliai, Donatą Jakimavičių iš Panevėžio, bei Eriką Martinaitį iš Šiaulių. Na va, patirties, mažoka. Ir bandymus sugebėjo startuoti sėkmingai bėgikai.
Na, čia yra buvę kuriozų 600 metrų nuotolyje per jaunių čempionatą, prieš kokią gal 5 metų. Tai kaunietis bėgo, laimėjo savo bėgimą ir jau trečiajame bėgo pripažinti lyderiai ir po starto visi suvirto ten už rutulio sektoriams. Taip kad prarado brangę sekundės ir laimėjo tas, kuris bėgo pirmajame bėgime. Visi puikiai žino, kad čia dar laukia 3 bėgimai ir tos sekundės svarbios. Tuo geresnį rezultatą parodysi, tuo aukščiau stovėsi. Matau, Modestas Rusevičius jau lenda dabar pirmą poziciją. 2 ratai dar lieka. Šiandien pakeitė savo tradicinę aprangą, ne Marijampolės Sūduvos centro. Paskutinis ratas. Ja, manau, neblogą poziciją užėmęs klaipėdėtis dabar. Jis ten bandys lenkti arba iki posūkio, arba po. Aišku, geriausia, kada aplinkai iki posūkio. Nes po to labai stabdosi ten kartą per kojas. Viskai žaidė. Žiūrėkit, Modestas Rusevičius neužleidžia pirmos vietos šiame bėgime. Po posūkio grįžti pirmąją vietą, Vainoro lieka antras. 2:04:48. Na, čia toks studentų lygio rezultatas. Be jokios abejonės, kiti bėgimai turėtų būti greitesni. Kova. Pažinau sportininkų, kurie sakydavo geriau laimėti silpnesnį bėgimą, negu stipresniam atbėgti paskutinį. Tai čia irgi, kaip sakant, sportininkai sprendžia savus uždavinius. Apdovanojami dabar ir rutulio stūmikai. Auganti pamaina Šarūnui Banevičiui ir kitiems, kurie vakar dalyvavo. Po truputėlį sunkėja tas rutulys, jaunučiai stumdo 4, jauniai 5, jaunimo 6 ir vyrai po to pereina iki to maksimalaus svorio 7 kg 275 gramų. 57. Na ir daug akvininkai dabar čia mes nematome, galiu sakyti, kas vyksta tik tai. 2 dienas atinkovė, trunka, daug sudėtingų rungčių. Čia antrasis bėgimas, jo dalyviai, Lukas Klimavičius, Matas Česinas, Lukas Čiurinskas, Tarišas Černigovskis, Aleksas Guldigerovas, Tomas Miliūnas bei Armandas Balčius. Taip, duotas startas, na ir galiu išskirti vieną čia bėgiką, kurį jau žinau nuo jaunių čempionatų, tai Aleksas Buldigerovas, tapęs Šiauliuose prizininku, būtent šioje distancijoje. Ir Aleksas bėga dabar ketvirtuoju, na, jau tokia taktika, jis niekad nelenda į pirmaujančią poziciją. Na, to dar padovanojami dabar ir vyrų septinkovės, ten auksą iškovojo Alvydas Misius, jis surinko 5143 taškus. Ir gerokai pramoko antrai likusių Tomą Zubrų bei Tomą Bendorai. Tai tikrai nebloga jau taškų suma. Geras buvo bėgimas, paskutinis davė daug taškų. Apie 800 turbūt davė, ne? 783. Taip aš skaičiavau, kad jeigu bėgi 250, tai gausi 7,5 taškų. 750 taškų. Na va, galime stebėti dabar. Pirmas ratas, tiksliau 2 ratai įveikta. Lukas Čiurinskas pirmas. Greičiau nei minutė, tai panašu rezultatas apie 2 minutės galėtų būti dabar, jeigu išlaikys Sparta bėgikai.
Na, aš stebiu Aleksą Buldigerovą, be abejo, jauniui sunku kovoti su vyresniais bėgikais. Tomas Milnas antras. Ir Lukas Klimavičius bent jau kol kas trečias. Paskutinis ratas prasideda. Matau Kauno technologijos universiteto bėgikas bėga antruoju. Matau šį mūsų maniežę treniruotėse. Milnas susartėja prie pirmaujančio. Na, aš manau, kad tas pirmaujantis ir ištems iki galo pirmą poziciją išlaikys. 23-as Čiurinskas. Na va, kaip sakiau, 201-33. Arti dviejų jau gerėja rezultatas. Pirmas buvo 2-4, dabar 2-1. Na, tikėkimės, kad jau trečiam bėgime bus greičiau nei per 2 minutės. Čia vardinau varžybas ir nežinau, niks manęs neprašė, bet galiu pasakyti, kad kitą savaitę Vilniuje vyks Kosmo taurės varžybos. Tai manau, kad ten irgi daug pajėgiausių mūsų lengvatlečių dalyvaus šiuose varžybose. Tikslios datos neatsimenu, bet tikrai kitą savaitę. Nes tada dar ir Nevėžio taurė vyks Panevėžyje, čia jaunesniems sportininkam. Kaip sakiau, žiemos sezonas dar nesibaigė tuo, vyks jau vaikų pirmenybės ir daugiakovių čempionatas vaikų ir jaunučių ir jaunių. Taip pat Šiauliuose bus už mėnesio. O čia jau trečiasis bėgimas pasiruošę startuoti. Jame bėgs Rosvaldas Pavilionis, Šiauliai Pakruojis, Mantas Klumbys Klaipėda. Taip pat ir Artūras Štūra Vilnius, Jonas Beleška Kaunas, Tadas Petravičius Šiauliai Kelmė, Valdas Gustaitis Marijampolė Kaunas, Konradas Naumičius Vilnius, bei Aurimas Bendžius Šiauliai Šilutė. Tai dabar parodysiu vaikiną, kuris buvo diskvalifikuotas Šiauliuose, kadangi lenkiai pro kairę pusę finišė, ne finišė, likus ratui, ir šiek tiek išėjo posūkėje už linijos. Nors jis iškovojo pirmąją vietą, bet po to, po vaizdo peržiūros, kadangi yra Šiauliuose vaizdo kameros, ten nakčiai paliekamos turbūt ir dieną fiksuoja. Ir pažiūrėjo ir teisėjas, ir kiti suinteresuoti asmenys, kad visgi Aurimas Bendžius pažiūrėti taisyklės. Taigi prarado čempiono vardą, dabar šiandien bėga jaunimo varžybose. Nu dabar klaipėdėtis. Mantas Klumbys pirmauja, savas maniežas. Kuris Bendžiaus numeris? Turbūt paskutiniojai dabar Aurimas bėga. 193. Taip, jau, šį pažįstu pagal kūno sudėjimą, toks gana tvirto sudėjimo vaikinas. Na, kažko tai atleido to loko, jisai savo varžovus. Na ir Klumbys, čia Karakio auklėtinis. Kol kas pirmauja, bet manau, kad dar čia nepabaiga. Jis dabar yra lenkimas vieno antro sportininko. Naujas lyderis, 1.97. Rosvaldas Pavilionis. Pavilionis. Šitą vaikiną žinau iš kurosų etapų. Klumbys jau smunka į ketvirtąją poziciją. Jie prasideda paskutinysis ratas. Rosvaldas Pavilionis iš Pakruojo, taip kilęs, dabar mokosi Šiaulių sporto gimnazijoje. Būtent jis dabar turi pranašumą. Bet jau matau pasis žingsnis labai sulėtėjo ritmas. Visgi datems pirmoje pozicijoje. Konradas Naumičkas. Taip, jisai kažko antras. Labai atokiai laikėsi, bet finišas labai geras buvo šiuo. Antruoju finišavus ir bėgiku. Distancijos Klumbys pirmavęs lieka. Išeikojo energiją. Na, norėjau pasirodyti prieš Klaipėdos sirgalius turbūt. Greičiausiai. Perdegė šiek tiek. Na, vakar šiek tiek daugiau buvo balkone dalyvių, sirgalių, kadangi
visi laukė Palšytės pasirodymo. Na būtent, būtent, kad ir jos pasirodymas vyko praktiškai ir varžybų pabaigoje ir tiesiog žmonės nenorėjo. Skirsitis laukė, kol išvys. Taip teko pamatyti, kada Airinį neįveikė paskutinio bandymo 2.01, tai daug kas pradėjo eiti, bet nors dar finalas laukė 60 metrų. Nu, tas finalas buvo irgi labai įtemptas. Taip, net prezidentas sakė, kad tik tai 300-osios išskyrė visus prizininkus. O čia moterų bėgimo rezultatai 800 metrų, taigi pirmoji, nieko nenustebinsime. Eglė Balčiūnaitė, 2 minutės 8 sekundės 26 šimtosios, antrąją taužinę Monika Elenska, 2 minutės 10 19, trečioji liko banga Balnaitė. Aš pasakyčiau, kad ir tų kitų. 76, taigi būtent visos trys antrojo bėgimo dalyvės. Ir kitų merginų bėgimo rezultatai tikrai neblogi. 2.11, 2.12, tikrai žiemą bėgant. Galima vasarą tikėtis apie 2.5, 2.6. Parodyti rezultatą. Na, o čia tas ketvirtasis bėgimas. Na, čia matau ir jaunų bėgikų, ir Aleksas Baldigerovas, jaunis čempionas. Baldas. Ta geltona prangėlė, aukštas bėgikas. Eduardas Surdulas, Jakubas, Tuputis, Simonas Steponavičius, Benediktas Mickus. Na, Benediktas. Miško, bei Arnas Gabrienas. Visgi laikusi savo taktikos. Mickus pirmas. Gražus bėgimo stilius, Aleksandras šalia, žiūrėsime. Man atrodo, Beneditas per taurę padarė klaidą, kad į paskutinį posūkį išleido Aleksandrą, po to bandė finišę dar atsigriebti ir neliko distancijos. Jis dar pirmas klaipėdėtis. Na, man norėtųsi, kad Beneditas laimėtų visgi Klaipėdos sportininkas. Pradžiūrė. Savo manėžę, paskutinį rungtis. Pats irgi klaipėdėtis esi, ne? Palaikai. Krekys ten man su avansu mano pavardę rašo, nežinau, aš nenusipelnęs visiškai. Kadangi Beneditas dabar bėgioja Kauno manėžę, tai kartais reikia paprašyti, kad užleistų taką ar ką nors. Tai. Mano funkcija tokia. Nu, kol kas laiko tempa Beneditas. Pirmas 600 metrų. Labai svarbus tas laikas. Na, žiūriu, Beneditas dar da. Mališko antras. Dairosi, aišku, gražus stilius, tikrai puikus. Bet žiūriu, Rimas, kaip jo vardas, Eduardas Rimas Turvilas. Oho. Oho. Čia dar visko gali būti. Jaunas bėgikas, Beneditas apsidairo, ne pro tą pusę žiūri, varyk. Žaidžiantis. Finišas tokia. Žaidžiančio stiliumi, kaip sakant. Nu, sako, bandyk. Bet geras šitas vaikinas, labai geras. Ir aukštas, ilgos kojos, tikrai čia Genriko Statkos auklėtinis. Jaunių čempionas, 1,5 kilometrų jis laimėjo Šiauliuose, kitą dieną net nebėgo nieko. Oi, meluoju, 3 kilometrus jis bėgo. Taip, daug emocijų buvo šitam bėgime. Vienintas net nesitikėjo, turbūt kažkur čia sako, tas išlindo. Išties tikėjosi Mališko, bet žiūri. Taip, žiūri, kad net apranga bėga. Na ką, galima pasveikinti Mindaugą, Krakį, Šaunę. Pergalė, užbaigtas čempionatas. Oi, dar bus vienas bėgimas. Daugiakovininkių. 5 kovininkių. Taip, 800 taip pat. Na, čia turbūt nieko jau nelemstas bėgimas, kadangi čia tarp merginų taškų skirtumas didelis. Na, jau reikiuojamos merginos. Taip, turbūt dar. Tai taip, nieko nelaukdomas ir pradės tą paskutinėje savo rungtį. 5 kovininkės, jų yra 3, Diana Pranskutė, Miglė Liepa Muraškaitė bei Simona Grybaitė. Galiu lažintis, kas laimės.
šį bėgimą. Kas sako? Miglė Liepa. Žinau, jį gerai bėga. Nebent jau nesistengtų labai, bet nemanau, aš pažįstu šią sportininkę. Į Vilnių per taurę, beje, dalyvauju įvairiuose rungtyse, šoku į tolį, jeigu atsimenu. Ne, karjeras bėgo ir 300 metrų. 400 metrų bėgo. O, Simona netgi nesiryžo bėgti. Galima taip. Jei rezultatas bus suskaitytas, kadangi startavo, kad ir metrą išėjai iš startų vietos, jau rezultatas tada fiksuojamas. Kaip nebaigta, bet taškai lieka. Na, beveik 300 taškų skiria merginas. Ne, jau reikia ratą daugiau. Ne, čia pusė distancijos. Būt reikia beveik aplenkti, kad prisivyti. Miglė Liepa būtent dabar pirmauja. Na, nors vienoje rungtyje atsigrės. Beje, rutulis taip pat daugiau nustumė negu Diana. Diana berods laimėjo dvi rungtys, tai tikrai barjerinį bėgimą. Šuoliai aukštai. Bei šuolis į tolį. Šuolis, labai šuolis. Bėgimą apskritai buvo greičiausia Miglė Liepa, taigi bėgimą yra jos. Labiau stichyje. Yra tokių buvę atvejų, kad ir Viktorija Žemaitytė, kai tapo Europos jaunimo čempionė, tai jis Olandė surinko vienodą taškų sumą. Rezime ir tada skaičiavo, kas kuri rungčių daugiau laimėjo. Ir pasirodė, kad Viktorija laimė 4 rungtis prieš savo varžovę, o ji Olandijai 3. Ir tada Viktorija buvo paskelbta Europos čempionė. Tai čia vienas iš geriausių pasiekimų mūsų daugiakovėje. Neskaitant, aišku, Austrų skaitės olimpinių medalių, Viktorija Žemaitytė yra tapusi Europos jaunimo čempionė. Paskutinis ratas. Turėjau garbės paspausti ranką Simui Bertašiui. Gana žvalus po 2 pergalių. Na ir kaip sakiau, Miglė Liepa čia užtikrintai laimės šį bėgimą. Na nežinau, jį turbūt taškų sumą, gal dar gerą renką irgi pagal savo rekordą. Koja taipuota, matyt, jaučia skausmą. Na ir Diana Pranskutė, turbūt galima jai paploti, tampa daugiakovės čempionė. Daugiakovė paklausta jai, Diana Pranskutė taps čempionė. Na, Diana, šitas manežas taip pat puikiai pažįstamas, kadangi yra telšiškė, tai kartais atvažiuodavo su trenerio ir mama savo. Čia pasitreniruoti, dalyvauti Žemaitijos taurės varžybose, Maniežo taurės varžybose, tradicinėse, kurios kasmet vyksta prieš kalėdas. Na va, greitai prabėgo 3 valandos antrosios lengvos atletikos čempionato dienos. Baigėsi, iš esmės jau ir mūsų transliacija, visi sportininkai finišavo, pasiekė finišus, savo tikslus įgyvendino arba ne. O Delfi tavo jau visiškai artėja prie pabaigos, komentatorius Vilhelmas Vladyka jums sakys sudie, taip pat sadie jums sakys ir Kauno Vilties treneris Ramutis Ančliauskas. Taip, ir kviečiu už 2 savaičių stebėti Europos uždarų patalpų čempionatą, manau, yra sportas rodys. Ir ten mūsų atletai taip pat dalyvaus. Ačiū už dėmesį.